Danis yra sakęs, 50% visos tavo, tos, kaip sakant, sėkmės yra bendravimas su žmonėmis. O kitas 50 liko, ką tu jiem paduosi. Duosiu gerą pavyzdį, žinai, mano žmona, jinai sako, tu eik, padirbsi kažkur. Aš tave per pietus parsivešiu namo. Jau skamba blogai. Nes tas tikrai sako, 12 valandų neišdirbsi. Kaip dažnai jautiesi, kai kekščiai? O, tai čia kiekvieną dieną, nes mes ir esame ausnėje, mes parsiduodam. Taip. Customer services. Taip, nes taip ir yra. Jeigu dar turėtumėm kiekvieną šitą stulpą studijai, tai gal sakytumėm per breiką dar pašoksim. Sveiki! Taigi šiandien, kur labiausiai skauda epizode, mes turime dar vieną svečią, kuris gyvena Anglijai, tai Andy Seb. Jis turi savo tatuiruočių mašinėlės, kurios yra pardavinėjamos labai plačiai pasaulyje. Tai Andy Sebas dar kartą, mano kolega Donatas Lasys. Ir mano kolega Žydris. Taigi, labas, Andy. Labas. Kaip sekas? Kaip viskas? Normaliai. Progresuojam viską. Progresuojate. Ja. Gerai, tai pradėsim nuo to pačio klausimo, kaip pradedam visiems. Kaip tu atėjai, kaip tu atradai tatuiravimą? Čia būtų labai sunkus klausimas, iš tikrųjų, kaip atsakyti, nes buvo pati pirma mano tatuiruotė, man atrodo, kai man buvo net 11. Ten iš vis ten sudarata buvo daryta. O kaip tai... Reikėtų iš tikrųjų gerai pagalvoti, nes tai buvo etapai, vienu metu kažką bandžiau, paskiau mečiau, paskiau sutikau Donatą, nes mes buvom vienoj lokacijai kurį laiką kartu. Ir man atrodo, yra kažkiek ir jo improvo, nes pas mane... Iš tikrųjų, gal, žinai, daugiausiai tai mano tėvas. Pas jį ten buvo blemba tokia šaratas, toks ant šitos materka susukta koja. Įsivaizduok tais laikais. Biomechanika. Ten šaiba, žinai, ir dar net ant to šaibos užrašyta, tai žinai, kaip būna tie numeriukai visi. Tai gal jis biškai turėtų būti toksai man tas influenceris, kuris man davė to, kad aš noriu tatuiruočių, bet nebuvo taip, kad, žinai, sapnuoji arba, žinai, svajoji, aš būsiu tatuiruočių meistras. Nes nemanau, kad yra tokių, kurie, žinai, atsikėlė ir sako, aš būsiu tas. Čia yra ilgas laiko etapas, kada tu supranti, ar tu esi tatuiruočių meistras, ar tu tiesiog čia bandai kažką ir tiesiog niekas savo nesigauna. Bet daug žmonių taip daro. Iki šiol galiu pasakyti, kad, yra taip. O pas mane buvo, kad atėjo ta diena, kiek esu ir iš Donato, kažką mes ten darėm, litavom, klijavom. Mokinomės viens ant kito galim. Jo, vos ne tai. Viens ant kito? Jo, pla. Tai ten panašiai, man šitą rampilą neturi? Ir rampilą, čia sudrata daryti. Tai žinai, ir paskiau mūsų keliai įsiskyrė, nes vienas į ten, kitas į ten, aš išvažiavau, man buvo 18 į Angliją, tai nuo 18 galima sakyti ir aš jau čia pasilikęs beveik 19 jau metų. Ir aišku, aš buvau metęs, aš negalvojau, kad aš čia vėl grįšiu į tą tatuiravimą, ar ten kažką mokinsiuos, dirbau aš ten per tuos visus pačius šudiniausius, atsiprašom, tuos darbus, žinai. Ir kažkaip, nes jeigu žinom patys, kad jeigu grįšiu į atgal, biškių, kad nes Lietuvoje tuo metu, kokio 18, grubiai 15 metų atgal buvo labai sunku su įranga. Nes tavęs niekas nenorėjo, kad ir kas turėjo, žinom kas turėjo, iš kur atėjo, Klaipėdoj būdavo vienas iš mūsų Danielius, Danis. Taip. Aš kiek žinau, jisai vienas ir dar vieną, nepamenu jo vardo, jie pirmi buvo, kurie gaudavo mašinėlės į Lietuvą. Giedrius gal? Ne. Dar ten seniau jisai, net nepamenu dabar vardo. Bet ten būdavo, atsimenu, iš prancūzų veždavos. Bet tai mums, tokiam kaip Donatui, man, ten būdavo, tokia aukso kasykla. Tai mes ką darydavom iš dratos, žinai, su saga močiutės. Varai į knygyną, nupesi, atsiprašant, šitos guašo ir gerai. Ir daužai, bet taip ir buvo, žinai. Bet iš kažkur tai, nes aš šiandienai aš džiaugiuosi dėl to. Vien dėl to, kad, iš kažkur tai turi pasiimti tą visą. Nes tu šiandienai
tu turi savo standartus, kokie buvo tada ir kokie yra dabar, žinai. Ir aš, kada čia jau kaip kokie, porą metų praėjo, kai aš jau čia Anglijoje buvau, po tų visų sunkių darbų, aš atradau, eBay'ų. Aš nežinau, kad tokie dalykai. Mašiniuką. O ten tatuiruočių kitas, 20 mašinėlių už dvacoką. Lagamins didžiausias. Ten tų dažų, ten pacūkinių, nežinai, kas ten yra iš vis, bet ten buvo kažkoks toks, vieną nusipirkau. Jos atsimenu, pasijungiau pirmą kartą, aš net nežinojau, kaip jas sujungti, nes tada, sakau, metu nebuvo tos informacijos, nes tu YouTube žiūrėjai, kaip susitupinti tą mašinėlę, šiandien tu net nerasi jos, nes nebuvo to, žinai, sakau, mes esam, aš esu iš to jau grinai deep underground, tai ten, žinai, kažką ten suvirbė, vos neapsiviniojo vietai, dabar žinai, kad gumytė yra, o ten vos nesiūlų, kad nesitaškytų tie dažai, žinai. Ir kažkaip aš dirbau ten fabrike, aš buvau ten labai daug, kaip visi žinom, tai imigrantų ir aš ten pradėjau kažką ten chimičiai, ten tos spausdinti, tos kažkokias tai tatuiruotės, kur šiandieną aš net baidausi tų, kad daryti tatuiruotę iš tatuiruotės. Kai seniau būdavo katalogai, kokie buvo. Tik iš tatuiruotės. Tik iš tatuiruotės. Nebuvo, negalvoj, kad čia gali pasimti piešinuką, nes tai ne tatuiruotė. O šiandieną tai galėtų jį pervers kaip nori, žinai. Ir aš pradėjau namuose, kokiuose namuose, aš tada kambarį namavausi. Ten kambarį, kur aš mėgojau ant tos pačios lovos, aš badydavau žmonės, žinai, ten belia kokie. Šiai dienai dar aš turiu ten tų 2006-2005 metų nuotraukų. Žinai. Oi, tai čia būtinai galėsi atsiųsti, mes įklijuosim. Ten baisu žiūrėti. Ten šiandieną man būtų gėda sutikti žmonės, arba aš juos, jeigu sutikčiau, tai sakyčiau, ateik, aš tau patvarkysiu. Nes man širdis skauda. Esu daręs irgi ne vieną coverį savo ir tai vadovau. Nes man, žinai, nes man būna tasai toksai, kartais aš turiu tokį breakdowną ant to visko, ką aš darau, man niekas yra nemėla, tai aš atsisuku tas nuotraukas, įsikrapštau iš to kompo ir pasižiūriu, ką aš dariau tada ir ką tada, tai mane biškai taip paglosto, žinai, kad gal nėra taip blogai, kaip atrodo, žinai, Tu atradė savo vaistą tam emotional damage, nes mes netgi šnekėjom su Donatu, šiandien aš jam ir sakau, o tau būna kada nors, kad, jau nebenori dirbti, kad nebekinti tų tatuiruočių, nes man būna ir padžiukų, ir parvainų visiems būna, mes esam šnekėję, žinai, Doncetis neapsikrauna, man tai nieko nėra. Yra toks dalykas, kad kartais būna, atrodo, vaini žemyn, atrodo, persidirbai, noris polisėti, bet galvoja kažką kitą daryti, po to pagalvoja, blemba, 20 metų suvirš 5-7 ten dirbi tą darbą. Galvoju, nežinau, ką daugiau daryti gerai, žinai, ta prasme, toks. Duosiu gerą pavyzdį, žinai, mano žmona, jinai sako, tu eik, padirbsi kažkur, aš tave per pietus parsvešiu namo. Jau skamba blogai. Jau skamba blogai. Nes tu tikrai sako, 12 valandų neišdirbsi. Tu suprantat, tai man tas mane... Gerai pratingas žmona. Plius dar su nugara, dabar jau patiek metus tą padavo problemas. Taip, ir žinai, tie mental breakdownai, ar ten tie emotional, kaip nori mes vadinti, aš daugiau tokį meninį vadinu. Nes mes per daug... Apsikraunam labai daug. Nes žinai, mūsų darbas, mes turim galvoti, tau tas parašė, trečias parašė, tam dizainas, kur mano dizainas pasižiūri, tas tik tai dar po pusės metų pas tave ateina, jis jau tau smegenis piskas, kur mano dizainas. Ir supranti, tasai toksai gaunasi, tu čia turi bėgti, tą darytis, tatuiruočių meistras nėra kažkoks didelis kaip biznis. Tu save promotini, tu savo darbus, tu žiūri, kad kuo geriau, žinai, ir tada būna tokia vieną dieną, bum, aš nebenoriu. Nes vien dėl to, kad, žinai, ne dėl to, kad tau nesiseka tam darbe, bet tiesiog yra žmonių bendravime. Kaip ir nežinau, kodėl aš jį vėl antrą kartą paminėsiu, mes nesam draugai su Daniu, žinai, Danis yra sakęs, 50% visos tavo tos, kaip sakant, sėkmės yra bendravimas su žmonėm. O kitas 50 liko, ką tu jam paduosi. Ir aš tą kartais pats savo pasižiūriu, žinai, nes kartais aš turiu, pas mane labai miksas, bet labai daug yra anglų, žinai. Ir aš kartais būnu nuo ryto toks, žinai, aš jau karočią nori, nenori,
Vunahui. Žinoma, čia aš turiu tokį. Buvo tokių dienų ir kada ar be to atsisėdi, tos dizainas toks geras, žinai, tu pradedi jį daryti, porą valandų praeina ir tu taip žiūri, blėt, kokių nesąmonę pridirbai. Ir tada, žinai, taip, vos ne telefonų tipo, fotkę pasidai. Supranti? Ir paskui, žinai, taip kažkaip grįžti namo, maniškai, žinai, sako, tokias, kaip tatuiruotė, nes visą laiką šiai parodau, žinai, darbę būna vos prieš, net baigiu darbą, net dar iki namų dar nedavažiuoju, aš jai nusinčiau, žinai, jinai visą laiką, jinai niekada nepasakys, kad yra blogai, žinai. Pas mane yra 90%, ką aš darau paskutinius kokius 10 metų, man viskas yra blogai. Bet žinai, kas man tas yra, man kas gerai, tai jeigu pastebėjat, yra žmonių, kurie dirba 25 metus ir iki šiol, blėt, nesugeba tiesios linijos padaryti. O jo, tikrai žinau tokių pavyzdžių. Labai daug. Bet žinai, dėl ko taip yra? Nes jie galvoja, kad jau yra gerai. O pas mane, aš sakau, čia mano yra filosofija, man niekada nėra gerai, gali ten būti amazing darbas, aš ten paskui pasižiūriu, man visą laiką aš prisimenu. Dažniausiai būna padarai, atrodo, ahujieną darbą padariau, pizda, nusifotkinai, net nepausinsiu. Bet žinok, man tai būna kartais atvirkščiai toks padarai ir žemą žiauriai heitinį tą darbą, galvoju, pizda, koks šūdas, žinai. Bet fotkyti žiūri gerai, žiūri. Kažką ieški galerijai ir po 2 mėnesių atidarai tą fotkę. O, nepausinau dar. Daug geriau. Dabar nesenai iš tikrųjų buvo tokia, žinai, iš vis ten ne iš mano pusės ten darbas, ten iš vis ten buvo miškas. Tiesiog miškas su kalniukais, ten nupykė, žinai, ten daug tų visokių akmenukų, žinai, ten belekas. Aš šį padariau, ble, sėdžiu, taip žiūriu, ble, kai achujenai atrodo, žinai. Ir paskui, žinai, kažkaip, kodėl aš jo nepostinu, paskui pasižiūriu, ble, čia tas negerai, bet paskui vėl, žinai, žiūriu. Ble, geriausias darbas mano šių metų. Bet tik tiesiog akmenukai su šitom eglutėm, žinai. Ir kartais, man atrodo, mes, aišku, čia mes, nežinau, aš kalbu gal per daug už visų, žinai, bet tiesiog pas mane tai yra per daug, mes save, žinai, spaudžiam, nes kartais, negali, nes tai daug kam priklauso nuo tavo nuotaiko šiai dienai, daug kas priklauso nuo tos visos situacijos, metų visoje šitoj, dabar kokia yra situacija, kai mes su tais visais darbais, tai žinai, taip ir, nemiela dirbti, atrodo, žinai. Aišku, dabar, kaip kažkada mes čia buvom su Donatu susiskambinę, žinai, sako, darai dabar beleką. Beleką. Mažai atsirinkinėdavo. Žinai, seniau būdavo taip, kad ateini, žinai, nenoriu aš šito. Bet žinai, man tas yra gerai. Iš tikrųjų, jeigu mes darytumėm viską, tai mes neprogresuojam. Nes, pažiūrėk, kaip yra ten tie oldschooleriai, žinai, ten tas neo traditional. Jie daro vieną, bet jie būna, kad staki. Taip. Nes tą pačią rožę pasiėmė milijonas tų meistrų ir jos niekaip kitaip nebeiškraipysi. Bet tą patį tigrą, žinai, pas juos biškai kitokia filosofija, jie tą patį gali štampuoti kiekvieną dieną. Aš nesmerkiu jų, žinai. Kas nori, žinai, kas nori, žinai, kaip sakant, progresuodami tas progresuoja, žinai, bet vakas kiek nes dabar mes sėdim 3 tokie iš to pačio stilius, mes black and grey art. Aišku, ten kas biškai kažką spalvą padarai, žinai, dar kažką, bet čia, žinai. Tai, žinai, mums aš manau, kad yra sunkiau paduoti žmonėm, nes jie nesupranta to viso šito, žinai, kaip ką mes darom. Ir gaunasi taip, kad tada tu sėdi, žinai, savo ir galvoji, man čia reikia. Blemba, aš dabar galėčiau, žinai, biškai, bet kaip tu sakai, viską tą turėjau, ką tu sakai, kad, tipo, atrodo, čia nieko naujo nebepaduodi, čia ant to pačio tipo dizaino, iš žmonių perspektyvos, tipo, žinai. Ir aš taip gyvenau per pastarosius gal kokius 2-3 metus. Ir dabar jau pusę metų, aš čia praeitam podcast'e, žodžiu, sakiau, kad 2-3 metai, kad į paskutinį pusę metų aš esu pardavęs savo studiją, kuri buvo labai didelė, žodžiu, ir dabar pusę metų aš sėdžiu Vilniui, jau įsikėlęs iš Panevėžio, dirbu pas Tomą Vaitkūną, ir Tomas Vaitkūnas mane dabar, žinok, atvedė biški į kitą perspektyvą, žinai, į savo darbo tą požiūrį. Ir tas ėmimas visko, tai čia yra visiškas peilis, žinai, tipo. Tave smugdina, o kai susikoncentruoji būtent tai, ką tu nori daryti, žinai, tada tu jau pradedi
kai kiekvieną dieną tau reikia daryti tą realistiką, žinai, tu jau automatiškai pats pradedi galvoti, kad reikia padaryti kažką kitaip. Nes kada tu įimi viską, žinai, tu paimi, padarai liniją, padarai širdutę, padarai paukštuką, padarai dar kokį šūdą, žinai, padarai tą patį mišką, apsisuko ratas ir tau tos visos tatuiruotės vėl atrodo kaip iš naujo darytum ir vėl tą patį kalį ir jokį judesį į priekį, kai tu su ta realistika užsisėdi kiekvieną dieną ir neimi jokį kitą darbą, jau tada pradėjai ieškoti, kaip padaryti kitaip. Ne, nu, žinai, tame yra, realistikoje, žinai, aš kai sakyčiau, yra labai didelis tas, daug informacijos gali sukeisti, žinai, sumaišyti daug ką gali, žinai, bet mano yra mano tokia šitą, aš esu bandęs daug ką daryti. Ir nuo Japanese stiliaus, ir nuo tų vandalų, visko, bet aš grįžau į tą, ką aš matau. Aš spalvotų, aš nemoku. Aš net nebandau kišti nagų. Aš esu kelius kartus pabandęs, žinai, man nesiseka, aš net nekišu nagų, žinai. Aš net būna kartais, žinai, atrodo, blema, gal čia kažkokia spalva įdėti, žinai, bet paskui, žinai, tą dizainą pasiėmė, net pasidarai, uždėti spalvą, nereikia. Yeah. Aš neturiu tų sugebėjimų, žinai, kaip sako. Yeah. Ir daug kas, aišku, priklauso, kur tu dirbi. Dabar kai tau, ne, tai dabar tu dirbai Panevėžys, mažas miestas. Tu dirbai vienas, jau? Ne, buvo. Nu, bet buvo tokių, tau nebuvo iš ko semtis. Visiškai nebuvo. Nu, tai va, tai čia ir yra didžiausia, visų yra problema. Da problema, aš manau, pas daug ką yra, ypač kas turi studijas ir pradeda arba dar kažką, jeigu ypač dar blogiau sekasi su verslu ar kiti dalykai, tu prasme, tu atrodo, blemba, čia nori užkišę, turi padaryti, turi dirbti, bet ką daryti, kad tu išsilaikytum, kad išgyventum. Ir tada tave stabdo, nes tu negali mėtytis. Tai čia yra tobulėjimas. Ir antras dalykas, žinai, žiūrim, su kuo tu dirbi. Jo. Dabar va, kaip tau, ne, kai dirbi su Tomu, ne, tai tau, aš taip manau, žinai, tau yra toks įkvėpimas ir tu, žinai, turi su kuo lygiuotis. Bet kada tu, kai dirbi vienas, tu esi, nu, va, gali kaip tarp keturių sienų ir tu Arba dar kokį porą mokinukų pasėvi, kurie irgi nieko nesupranta. Nieko nesupranta ir tu tada patsai tokiam tam lūpę sėdi, kad tu ten niekur neišeisi. Jo, tai va, man tas lūpas ir buvo. Tai va, tai čia aš pradirbau 5 beveik metus, studijai buvo 12 meistrų. Jie darė tenais ir tą old schoolą, nu, anglišką studiją, žinai. Tai aš ten sėdėjau, nežinau kodėl, aš nežinau, ką aš ten veikiau, nes ten nebuvo iš ko mokintis, nebuvo to, žinai. Ir paskui čia po tos visos pandemijos aš tiesiog atėjau, atsimenu į darbą, ten buvo toks biškai konfliktas ir atsiverčiu savo šitą kalendorių, žinai, ir pas mane 2 savaitės buvo užbukinto, žinai, ir sakau, duok man 2 savaitės amau, žinai. Ir nuo to karto aš pasakiau, aš daugiau nieką daugiau nebedirbsiu. Aš geriau vienas, arba kažkur keliausi, žinai, nu, tos gespotą padarysi, žinai. Bet daugiau niekur kažką. O iš kur tu semiesi inspiracijos? Mano yra kas, daugiausiai tai aš labai mažai seku meistrų. Buvo tas momentas, kada labai daug tų meistrų sekiau, žinai, aš to nebedarau. Aš daug skaitau knygų, bet ne tos kokios, žinai, kai, nu, ne filosofinės, tas ne kažkokie tais horaušiai, žinai. Bet tiesiog pas mane tas visas įkvėpimas, dauguma atein, plemba net negaliu pasakyti, aš daug domiuosi tokiais dalykais, kurie tatuiravime nieko neduoda, žinai. Ir dabar, kada pastaruoju metu pradėjau daugiau tapyti, man labiau pradėjo įdomiau darytis kažkokie tais piešiniai ir paskui žiūri kažkokį piešinį, žinai, ir galvoju, blemba, čia galėtų kartu sukurti su tatuiruotė, žinai. Ir visas tas įkvėpimas pas mane yra ant bangų, nes yra taip, kad pusę metų aš galiu pasimečiau vienoje vietoje, 100 kaukolių padariau per tą pusę metų ir paskui nebegaliu žiūrėti ją, žinai. Bet daugiausiai man įkvėpimo buvo, aš galiu pasakyti, mano tas didžiausias buvo šitasgi tas peršokimas iš tos, ką aš darydavau seniau, tai aš dirbau Vokietijoje pas tokį Roberto da Silva. Mes ten, žinau. Tai mes gan daug, aš ten beveik 3 metus esu praleidęs pas jį, ten būdavo nuvažiuoju porą savaičių padirbą, po mėnesiuko vėl važiuoju. Tai man jisai buvo toksai, žinai, kaip labai daug davė to įkvėpimo, kad keis, ką aš darau. Ir pas jį toks stilius man buvo priimtinas, nes jisai iki šiol daro tą tokį net, kaip sakant, netradicinį realizmą, žinai. Jis tokį biškį, nu, tą tokį vokišką turi fetišmą. Labai geras. Jo, jis man
mes su juo labai daug praleidę esam tų valandų, kada jisai dirba, sėdžiu prie jo, žinai, jisai toks. Ir paskui pas kelius kartus su Viktoru Portugal. Aš buvau 2 kartus pas jį studijai, pirmą kartą savaitę dirbau, antrą kartą buvau 2 kartus. Ir mes šiai būna pasišnekam. Iš vis apie orą, apie miltų, žinai, ir iki šiol mes bendrauju su Viktoru, žinai. Ir jisai man davė tą tokį, žinai, sako, davė tokį kaip tipsą, žinai, kur žiūrėti dizainų. Tu, sako, nežiūrėk dizainų į internete. Jisai, sako, mano geriausias yra pasiemi fotoaparatą ir eini fotografuoti church kažkokių tokių dalykų, nes aš mėgstu tekstūrą. Man toj darbe, jeigu nėra tekstūros, viskas flat, man nepatinka. Ja, man patinka ten, žinai, tų detalykių. Tai ką aš būna darau, pasiemu tą fotiką, pas mus ten toks yra parkas, aš ten prisifotografuoju, galima sakyti, medžio šiukšlių ir paskui tą perdedu į dizainą, žinai. Ir taip man tas, toks inspiration, tas įkvėpimas taip ir gaunas, nes aš žaidžiu kaip sakoma, su tuo dizainu. Žinai, kad ne taip, kad pasiemi tą kauklę ir padarai, žinai, ar ten pasiemi tą veidą ir man jisai, jeigu jisai yra, kaip sakau, švelnus, be nieko, man neįdomu. Man patinka, kada ten būna šimtai gali būti kažkokių detalykių, taškiukų, dar kažko, tai žinai. Ir aš vieną kartą pabandžiau, antrą kartą pabandžiau, žinai, ir paskui kažkur važiuoju su šeima, žinai, ten į kažkur, kad ir į Cambridge'ą, ten yra tos bažnyčios, fotografuoju tokius dalykus ir, žinok, aš nemoku papasakot, parsivežu aš namo tas nuotraukas, įsimetu į tą kompą, didžiausią ekraną, aš žiūrėdamas į jas, aš randu. Čia galėtų kaukolę pridaryti. Taip, supranti. Šitą vietą. Ir paskui, žinai, su tą pačią tekstūrą, man reikia toks tekstūros ir kada knysėsi ten internete, aš jos nerandu, man ko reikia. Žinai, ten dabar, aišku, mes turim tos ChatGPT, ten tokius dalykus, bet ir tai tau nepadarys to, ką tu nori. Tai aš labai daug turiu, pas mane ten kieme, visokių dar kiemas, ten bardakas didžiausias, žinai, tai ten labai daug yra tos informacijos irgi, ten tų visokių šakelių atrodo prifotografuoji, paskui darai dizainą ir žiūri, bliamba, kad tinka. Ir paskui taip įdomu dirbti, nes žinai, kad ta nuotrauka, kažkur iš tavo kiemą. Tai klientai to nesakai, žinai. Bet pačiam įdomiau, žinai. Ir paskui, aš visą laiką, pas mane taip yra, nežinau, tos įkvėpimo iš meistrų, aišku, vieną kitą kažkurią, tai žinai, dalį pasiemi. Kad kažkas darė kažką ir paskui, žinai, gal pabandai pats į savo. Bet tada, kada aš dirbu, man neįdomu. Nes man tokia, žinai, kai būtų nupizintas kažkieno darbas ir tu tiesiog pasiemi iš kito. Žinai, tai tas yra, kaip sakoma, nepagarba kitam. Aišku, mes ten galim tą patį džiūsą daryti 100 kartų, žinai, ten visas pasaulis tą pačią nuotrauką iš kampo, iš kito kampo, visi darė. Ir nepakarto. Ne, čia, žinai, bet žinai, mes ir neturim didelio pasirinkimo, nes vienas džiūs, žinai. O jo pasifotinti irgi niekas nematė. Niekas nematė. Nesakau, priekių, du šonas. 3 nuotraukas padarė. Net iš viršaus, blėt, netrūkė. Bet žinai, aš dabar esu daręs iš tos graikų tos mitologijos, žinai, ir aš bandžiau pakeisti, ten biškai, žinai, ten perdaryti, ten suskilusi labiau, žinai, duodi tam klientui, ne, aš nenoriu. Ir tau numuša tą visą haibą. Stengiasi. Jo, tai žinai, čia kaip tas pats Danis buvo sakęs, irgi dabar aš jį prikišiu čia, kad blogiausia yra, kada klientas užgesina ugnelę. Jo, klientai. Tipo, ateina, tu ten stengiasi, sudėdi visą savo darbą, kaip tu sakai, ten su to Dzeusu ir ne, blėt, ir tu jau matai dizainą, kaip darysi. Ir sako ne, ir tu tam pačiam klientui antrą dizainą jau nebesudėdi tiek meilės darydam, nes jis jau tave supisa. Jo, čia jau vien dizainą tu pasileidai biškai. Ir vien tas pats, kaip, žinai, aš seniau būdavo siūlydavau 2 dizainus. Tipo, kad, žinai, pasirinksim. Ta pati tema, žinai, 2 dizainai. Pirmą dizainą, kaip sakai, sudėdė viską, savo, tą visą meilę, žinai, kuo daugiau atrodo, kai susikroviai taip, kad atrodo, pirmą siūlai. Ir įsivaizduoji kaip, žinai, kaip tu nedarysi tą visą dizainą. Ir suka ateina, nesako, šitas man nepatinka.
Jis per daug agresyvus. Va, ar dar kažkas. Arba ten mano žmonai nepatinka, nes... Čia žmonai dar. Jo. Va čia labai blogai. Ir tu tada, žinai, taip atsisėdi ir taip jau, gal šiandien nedirbti. Kaip aš jaučiu šitą. Gal šiandien nedirbti. Nes geriausia būna, nes kaip ir sakai, tada jau viskas, tau, nebėra to, net to connectiono su tom žmogum nebėra. Viskas, jo. Nes jis tavęs negerbė nekiek. Tavo darbo. Pastangų jau nebėra. Nebėra pastangų, tada tu sakai, im tą šitą tigrą su melinom akim ir dar ūsus uždėsiu. Pizė, poja, ranka. Ir gal tu pats jautiesi, kai kekši. Kaip dažnai jautiesi, kai kekši. O, tai čia kiekvieną dieną, nes mes ir esame ausnė, mes parsiduodam. Taip. Customer services. Taip. Nes taip ir yra. Jeigu dar turėtumėm kiekvieną šitą stulpą studijai, tai gal sakytumėm per breiką dar pašoksim. Taip. Ne, ten negausi, tu jam mėtysi. Nuleidinėsi. Dizainas. Dar jeigu, žinau, pafilmuosi, galėsi tada, žinai, spinažą varyti, kad sumokėtų daugiau, nes žmonai parodysi, kur buvo. Blackmailing. Ne, šiaip, žinai, sakau, bet yra sunku. Aišku, priklauso, aš nesu niekada, mano neturiu experienco su Lietuva, žinai, nesu dirbęs kažkokioj studijoje, išvis nesu dirbęs. Man nėra noro. Žinau, kad aš grįžtu į Lietuvą, man 24 valandos ir sakau, kad aš važiuoju namo. Ne. Man, aišku, galbūt, žinai, dabar jau seniai, šeima, atrodo, žinai, dabar yra visų didelis toksai, šitasgi priežastis, kodėl grįžta visi dėl vaikų. Nes labai didelis, masiškai, iš mano pusės, kiek aš girdžiu, visą laiką sako, važiuojam į Lietuvą, dėl vaikų, nes čia švietimas ir belekas, čia yra belekai, žinai, tai. Bet dabar kada čia, kiek po porą metų gal buvau atgal grįžę, žinai, draugą čia aplankiau, dar taip. Ir kažkaip tais blemba, atrodo fainai, bet aš ten negalėčiau. Mano gal tas jau mentality pasikeitė tas visai, žinai, aš nebematau savęs. Taigi, noriu Jums papasakoti dar apie Octinisept Protect and Repair kremuką. Jį esu išbandęs ne ant vieno kliento, gal esu išdalinęs kokį 14 buteliukų, norėjau stebėti gijimo procesą, kuris mane labai nustebino. Kremukas nesukelia paraudimo. Jis nekelia niežulio, labai greitai nuramina odą, nesitepa prie rūbų, nelimpa, todėl kad jis nėra darytas aliejiniu pagrindu. Šį kremuką gamino profesionalų komanda, jį tikrai testavo ilgai, siūlė kitiem meistram ir jis atlieka savo funkciją geriau negu bet kuris kitas, kurį man teko bandyti. Tai aš jį tikrai rekomenduoju, kaip ir minėjau, savo klientam ir kolegom meistram. Jūs galite užsukti į www.smartbodyart.lt, paskaityti daugiau apie šį produktą, galite parašyti, jeigu norit gamintojams elektroninį, jie mielai jums atsakys, papasakos daugiau, jeigu jums domina. Šį kremuką galima rasti ir vaistinėse, todėl kad jis yra sertifikuotas ir atitinka visus standartus. Taip pat galite nusiskenuoti QR kodą, kuris yra kampe, ten rasite daugiau informacijos apie šį kremuką. Gero naudojimo. Ir tu toks kategoriškas žmogus esi. Laikai save kategoriško? Manau, jo. Jo, nes aš prie to kategoriškumo prieisiu, vėliau dar, kai kalbėsim. Ir žinai, kažkaip tai dėl to ir sakau, gal su Lietuva biškai kitaip yra, žinai, tai aš negaliu komentuočios labai daug, nes aš ten nieko nežinau ten, žinai. Aišku, mes ir nedraugiški lietuviai. Mes vienas kito 50-50, mes vienas kitam vis tiek nesam, nepalaikom, kad mes esam draugai, ar mes nepalaikom mūsų amato, Lietuvoje, aš manau, kad tatuiruočio amatas yra biškiai iškrypęs. Visi, žinai, turim, visi būreliais. Taip. Viena hebrikė ten, kur, žinai, sukasi, kita hebrikė, nesam draugiški. Nes aš atsimenu, vienais metais aš esu grįžęs, bet čia buvo mano pradžia, žinai. Grįžęs, aš tada gyvenau Šiauliuose ir aš man atrodo, blemba, kaip jo vardas yra, dabar pamiršau jo vardą. Jisai studiją turi. Rokas. Jo, pas Roką atsimenu buvau nuvėjęs, žinai, tada aš ieškojau darbo, ten tada dirbo Darius, aš atsimenu. Ingrida dar tokia buvo. Pirmoji Lietuvos meistrė moteris. Jo, ten taip. Ir aš atsimenu su savo tom nesąmonėm, ten jau būtų man gėda, žinai. Tada, bet aš tada turėjau ant tiek turėjau šitos, žinai, drąsos, nuveiti ieškotis darbo, žinai, ir atsimenu.
tas Rokas sako, čia yra blogai, žinai, čia yra labai, aš nuvažiavau, belekas ten iš manęs buvo, žinai, nepasakytum, kad, negerai buvo, žinai, nebuvau tikrai pasiruošęs tam, žinai, bet yra man gėda tame, kad tie žmonės šiai dienai nieko nedaro. Man tas yra labai nesmagu. Ką tu turi omeny nieko nedaro? Neprogresuoja patys. Stumą kitus laukant, žinai, tu nieko neįpasieksi, tu niekas nebūsi, žinai, nesidalina jie informaciją, kad tu 100 metų galėjai pradirbti, žinai, jie nesidalina tą informaciją, tai yra blogai. Ir paskui, kodėl jie, aišku, aš iš savo pusės gal sakau, kad nedraugaujam. Ne dėl to, kad aš nenoriu, bet aš neturiu tam laiko, žinai. Bet aš kalbu aplamai, žinai, kaip Lietuvos yra ta visa šitai. Nes visi yra nedraugiški, nes jeigu tu lėbesnis, aš su tavimi nedraugausiu, žinai, ar jeigu tu ten geresnis, tas yra duhas. Ar ne taip yra? Yra. Dabar gal biškai pasikeitė. Gal dabar yra kitaip, žinai. Tas pasiskirstimas, aš sutinku. Nes aš iš tos laidos, kada nebuvo šitų jaunų, kur dabar, tavęs nebuvo. Aš atsimenu, mano vienas iš tų, kuris labai man padėjo, tai Euridijus iš Tauragės, Čigonas, jo klička iki šiol, man atrodo. Jisai esą man ir tatuiruotę ant kaklo atsimenu daręs, bet matosi. Nebėra jos. Žinai. Bet sakau, kaip yra, žinai, aišku, čia tas pats beveik yra, bet čia biškai kitaip žmonės žiūri. Jeigu tu biškai lėbesnis, tai jie tavo turi kažkokią pagarbą, tu geresnis, žinai, turi kažkokią pagarbą, bet tai aš neįimu tai, kai yra kažkoks pležė, žinai. Bet, žinai, aš dabar turiu kelius tokius bičiukus, jie bando tatuiruotės daryti, žinai, ir jiems matau, kad nesiseka. Tai aš paėmiau, parašiau, žinai, sakau, nenaudok tos adatos, tu geriau tą pasiimk. Nes tu matai, kame klaida yra, žinai. Tai ta informacija, kaip sakau, kai Lietuvoje, žinai, tai jos nebuvo. Ir nemanau, kad tai kai dabar yra. Dabar nėra. Aš, pavyzdžiui, iš tikrųjų, prisipažinsiu, irgi parašau. Aš irgi parašau kažkokiem tai jauniem meistram. Bet suprantate, yra dvi kategorijos. Yra tie, kurie daro specialiai šūdą, žinai, tokį, kur tipo jiem pohui. Tu gali sakyti, bet čia net nestilius, o ta prasme, jie blogai daro ir tu ten gali duoti jiem patarimą ir jiem pohui, žinok. Ne, tai čia gerai. Jie nesuprant, žinai, tai čia gerai. Bet, pavyzdžiui, kai aš matau, kad žmogus tikrai stengiasi ir kažkokį, tai žinai, ten jo progresiuką matau ir matau, kad jis kažką netaip, man tikrai nesunku yra parašyti, kad tu sakai pasikeis adatą. Vakar buvom irgi komercijos lygiai, irgi taip pat sakai, Stasiukas, gražus darbas, aфиgenas, biškis rasilinį uždėk pasaką, žinai, Jo, tą ir turėjau, žinai, kad Lietuvos biški yra, dėl to ir man gal sakau, nenorėčiau aš važiuoti, nes aš nežinau, kur važiuočiau. Man, jeigu aš dabar grįžti man į Lietuvą, man tiesiog yra 3 vietos, aišku, būtų 2, tai arba Vilnius, arba Klaipėda, ir tenais paimti vidury centro atsidaryti studiją. Ir aš po savaitę susidarau, nes aš neturiu darbo, nes manęs nieks, blėt, nežino ten. Aišku, kas žino, tai tie iš senųjų žmonių, vienas kitas. Aš tai pirmą kartą, tai mes buvom susitikę kažkokį trumpą kontaktą turėjom, bet tu nelabai atsiminsi, tai Klaipėdo 17 metais. Memelio konvencija, jo, tai ten viena iš tų tokių bardakinį konvenciją atsimenu buvo, bet smagiai, tuo metu buvo gerai, žinai, o daugiau sakau, dėl to gal ir net nepagalvočiau, nes kaip sakau, žinai, tas dabar grįžimas būtų į Lietuvą, man būtų čia, ne dėl to, ne taip, kad sunku, bet net neturėčiau kur važiuoti, žinai. Kad, žinai, kad, aišku, gal rašyčiau, gal kažkam bandyčiau, kažkam lysti šikną, žinai, gal labas, gal galiu atvažiuoti padirbti pas tave, žinai. Nenoriu aš. Aš geriau sakau, aš pasidariau toksai, žinai, žiūriu į savęs, man aplinkui, kas mano šeima, žinai, pas mane ten porą metų atgal motinėlė mirė, tai kažkaip aš užsidariau savan čitangi, savan rate ir aš nebematau nieko. Tu darai, Donatas daro, ar dar kažkas, man neįdomu, kaip jūs dirbat, man svarbu, kad jums sekasi, aš jums ranką paspausiu visą laiką, aš nepasakysiu, kad tu lievas ar dar kažką, žinai, aš visą laiką žiūriu į progresą žmonių. Jeigu darai progresą, tai reiškia, tu esi teisingą kely, bet jeigu tu stovi vienoj vietoj, tai ką tu čia veiki? O kas yra tavo jau tas redlinas, kad pasakytum, kad tipo, blemas seniai gal tu nebedaryk? Arba biškai susim. Žinok, turėjau, dabar nesenai išmečiau 2 meistrus į savo studiją. Bet seniai tu mane išmetęs. Ne, ten buvo biškai kitaip, žinai, nes ten
blemba, per daug tai negatyvo pas juos, nes visą laiką man jau buvo sunku su jais dirbti, žinai, nes vienas meistras pas mane lietuvis, toksai, žinai, blemba, ten yra baisu. Aš jam kiek kartų sakiau, ar bet tu meti, ar bet tu ateini kiekvieną dieną sėdi prie man ir... Tu kalbėjai apie, kurie pas tave dirba. Jo, ateini ne, tai palauk. Ar bet tu kvepuoji man į ausį ir žiūri, kaip aš dirbu, ar bet tu, žinok, nebedaryk, sakau. Nu, nes blogai yra. Ten negali pasakyti, kad ten yra tatuiruotė. Ten, žinai, kaip paimtum vietai adatus švytro gabalą ir patarkuoji. Supranti? Ten taip Reikėjo. Ir žinai, tai blemba, nu man gaila. Man gaila. Klientų gaila. Ir kliento gaila. Ir jo laiko. Ir jo pačio, žinai. Kitas pas mane, ten iš vis yra ataušę, žinai. Jisai pusę dienos tiek darys. Ten liniją 2 padaro, žinai. O kaip jie atsidūrė pas tave? Pas mane atsidūrė taip, kad aš labai gero širdies ir sakau, nu ateik, aš tau padėsiu. Nes jiems reikėjo grinai pagalbos. Ir galvojau, nu žinai, man nesunku, ne dėl pinigų buvo, žinai, kad ne pinigai, nes aš iš jų tenais iš vis centų sėmiau, žinai, kad tik tais ateikit padirbėti, žinai. Vienas porą metų čia beveik pas mane, žinai, ir žiūriu, jokio progreso. Per porą metų? Jokio iš vis. Pas kitą, jisai jau 12 metų net progreso net neturi. Nu, jisai, žinai, anglas, mentalitetas biški kitoks, jisai galvoja, kad yra gerai, jis iki šiol 90 siūlo žmonėm dizainus ir sako, kad nėra darbo, žinai. Aišku, jisai yra baigęs ten Uniberą, jisai buvo dailės mokytojas, jisai savo daro custom stuff, žinai, iš vis jokių šitų dizainų ištrauktų iš šitų, bet yra labai blogai, žinai. Iki šiol sakau, kad... Pačios technikos jisai nėra, iš vis. Tai dėl to ir tas buvo redlines, jis sakau, viskas anap, žinai. Ir daug tų tokių žmonių yra. Aišku, aš gal blogai pasielgiau, kad jos aš išmečiau dabar, žinai, ir būsiu... Nu, blemba, yra ribos, jeigu tu porą metų, žinai, sėdi ir netobulėjai. Tai tas visas tas redlines ir yra, žinai, jeigu tu per tuos 2 metus nieko tu net nepabandėjai, tai viso gero. Bet pas tave žiūrint, toks yra kaip tatuiruočių krizių centras. Žinai, tatuišnikų krizių centras. Galim kreipti, žinai, jeigu nesisek. Matai, jo, galima. Ne, tai visur, pas mane irgi kreipėsi, ateina, sako, gal galiu pas tave pasidėti dieną, pasižiūrėti iš jaunumų. Pas mane, žinai, pas mus, nežinau, kiek yra pas Donatą mieste studijų, pas mane yra beveik 28 studijos. 40. Kem 7. Tai Peterborė? Jo, biški 29 studijos, ne? Tai Peterboras biški gal didesnis negu Panevėžys. Tai įsivaizduoju, aš esu buvęs. Pas mus kem 7. Nu, tai, bet tai ir miestas. Milijoninis, blė, o Panevėžys 8 štukas. Nu, tai va, panašiai Piteris, žinai, tai ten tokio grybo turim. Ten nėra meistrų. Aš nežinau, kas jie tokie iš vis. Mes turim masterį, plamasterį, aš jį vadinu, neminėsiu aš jį vardu. Čia lietuvis? Конечно. Ne, nu aš neturiu nieko prieš jį, žinai, jisai tegul daro savo tą mėlyną spalvą, bet man nepatinka jo darbas, žinai, aš neturiu nieko prieš, jisai buvo Jėzu, jam linkiu ko geriausio, žinai. Ir paskui mes turim krūvą nedadirbtų, nenušlifuotų meistrų, kurie vaidina save meistrai, žinai. Aš nekalbu apie tos, kurie traditional daro, nes tenais nereikia mokslo didelio. Mokslo savo visas traditional tai yra gerai iškalt one single pass, kaip sakoma, liniją, daugiau nieko. Ir ten gerai supakuot spalvą, tai gali ir mano 1,5 metų vaikiuks šiandienai, žinai. Na, žinai, man iš tikrųjų, kaip yra gera klausyti, aš biškai dabar įstripsiu. Visą laiką aš girdžiu šitą, blėd, iš visų, žinai, traditional meistrų. Jūs čia realistai, ką iš čia? O, ne, tai čia... Žinai, kopijuojat fotkės. Ir aš niekada negirdėjau, kad kažkoks tai Black and Grey'us mesis arba realistas, va taip, žinai, niekintų. Ne, aš jau tu padarytum traditional. Traditional? O traditional meistras padaryti realizmą? Ne, žinai, aš jau neniekinu, žinai, tik tai sakau, kad pas jų technikoje yra daugiau darbo, kad ir tą mažykę ką daro, negu mūsų. Mes galim tą mašinėlę palaidai laikyti, žinai, ten. Va šitai. Pas juos visą laiką viskas steidi, žinai, bet sakau, kad ten darbo daug nėra.
Nes tenais nėra to highlighto, ten nėra to, žinai, ten tu gali, ten yra, mano... Yra taisyklės, bet yra taisyklės, bet yra žymiai paprasčiau, žinai, kaip ir sakau, pasižiūrėk, Traditionals knygą atsivers, ten 20 rožių ir jos visos vienodas. Tik vienon lapė išpjauta, kitan lapė apšikta. Ir pizda. Bet aš... Ne, žinai, aš nekalbu apie tuos, ten, pas mane labai daug tų klientų iš tatuiruočių meistrų, kurie perka mano mašinėlę, žinai. Ir ten tą traditional daro, žinai, ir sako, man reikia ten vos ne 40 adatų, kad jinai man taip rautų, kad ten, karočią, iki kulno, žinai, darytų. Nu, tai gerai, tu ją padarai tokia, žinai, įsiunti ten jau pats nenuvaldai tos mašinėlę, žinai, bet galvoju, nu tai kaip tu su kuo ten išlaikysi tą šitą, žinai. Nusinti, žinai, ir jis tau po savaitės rašo, sako, blemba per stipriai, žinai. Nu, blemba, žinai, galvoju. Bet tą gali, žinai, palikti, bet su mūsų, mes, sakau, mūsų yra darbas šiaip lengvesnis, negu to traditional. Yeah. Nes aš esu dabar nesenai dariau, čia aišku buvo toksai custom, kaip VIP darbas, tai tokį per visą koją, vien linijos ir tiesiog yra drakonas. Tai aš pasiėmiau 18 round shaderį, žinai, nes ten jau su lineriu aš nemėgstu dirbti, aš round shaderis ir šiaip jeigu liniją kažkokią darai. Aš po poros valandų, žinau, sakau, ne, man ta ranka. Jo, taip, o aš ten galiu 6-7 valandas su Black and Grey daryti ir atrodo tau easy peasy, supranti. Tai aš jiems turiu pagarbą šiaip, žinai, bet aš neturiu pagarbos, nes jie neprogresuoja iki šiol. Nes jeigu, sakau, tas yra pastrigę, bet čia yra, nu, senas old schools, ten bla bla bla, žinai, bet čia ne mano taip. Ja. Gerai, o kas tavo akim yra meistras, kuris jau yra viską pasiekęs ir nebėra kur tobulėti? Nėra tokių meistrų. Nes, vat, žinai, mes, jo, gal ir yra, žinai, čia, nesgi čia buvo tas laikas, kada Dmitrijus Samokinas išėjo iš šitos, žinai, į salę, nes jisai ilgą laiką... Nu, jis universalus. Ne, nu, jisai ilgą laiką ten Blakstienas darė su tą trojkę, ten, jeigu žinot istoriją. 10 metų žmogus pradirbęs kosmetinį manikiūrą, čia tengi darė, tą kosmetinį. PMU. Jo. Dėl to žinai, tada yra biški ta tokia technika ir iki šiol ten su smulkiom adatom, žinai. Ir tada, žinai, visi mes puolėm, žinai, ten tą daryti, čia ten realistika, bam, žinai. Meistras, aš nemanau, kad jisai kažkada pasieks. Mes visą laiką turim kur tobulėti. Ir belia kokiam stiliui. Tu net paimk ne tatuiruočių meistrą, bet paimkim tą figūrėlę kaip artist. Taigi čia neapsiemama yra informacija, kur tu gali tobulėti. Bet aš nemanau, kad gali susoti ir sakyti, aš jau pasiekiau. Su, viskas, maksas, ne. Nebus tada, niekada. Nes mane dabar labai daug mokina aliejus, aš su aliejiniais dažais dirbau, žinai. Aš prisipirkau ten tų medijų visokių ir kiekvieną kartą bandau skirtingą. Ir žiūriu, kad ten ir kur tobulėti, ten kiekvieną dieną, ten atrodo, ten vieną brūkšnį uždėjai ir ryte ateini, žiūri, kad tas brūkšnis nebe taip atrodo. Yeah. Tai tiesiog tame aš nemanau, bet yra žmonių, kurie sako, viskas, aš geras tatuiruočių meistras, aš pasiekiau tą jau ribą ir aš daugiau nieko nenoriu. Ir tu tada matai, kad 25 metus žmogus pradirbęs šitą darbą ir jisai niekiek neištobulėjęs ir nieko nepakeitęs, tai tiesiog čia yra, manau, kad čia pačio žmogaus pasirinkimas, kur sustoti. O kas tavo akim gali būti toks meistras, kuris vat jau... Kur galėtų, bet jau sustoja. Sustoja, nes ar pats jau, žinai, had enough, ar tiesiog jau sumastė, kad jam užtenka tiek. Čia iš kurios pusės kalbam? Iš lietuvių ar iš visų? You name it. Dyfai. Blemba daug yra. Nes aš nenorėčiau sakyti, todėl kad... Aš pats save galiu atsakyti, man daug kur... Bet matai, pas tave kinta. Aš tikrai, kol tu mane buvai išmetęs, stebėjau tave. Jo, ir žinai, pas tave... Jo, buvo etapai, tipo, tu eksperimentuoji, žinai, nu, tipo, tas pats Black and Grey eina vieną kryptim, Black and Grey eina kitą kryptim, tu visur gali pamatyti tavo parašą, tavo etapą, žinai, tipo, tai...
Tai vis tiek yra tas progresas, kad, tipo, Ne, kažkoks, tai- eksperimentuoji, bet yra kas nebeeksperimentuoja, kad jau viskas. nes Ir vien dėl to nebesirodo aš- nei konvencijose, nei dar kažkur, žinai, Vien dėl to yra, kad, žinai, kažkas numušė jam per kiaušus, kad jis nebenori to daryti, arba tiesiog, kaip ir sakau, jis galvoja, kad jau Arba perdegi. perdegimas kiekvieną dieną yra. Ne, bet per daug darbo kiti, žinai, kiti Ne. vieną laiką, kiti ne. Nu taip, žinai, yra tokių žmonių, va, kad ir turim tą panaitį mes Domantą, pasižiūrėk, kokie buvo jo amazing darbai pradžia. Ką dabar, aš atsiprašau, bet man ten yra jau baisu. Nu, ne baisu iš darbų pusės, ne, bet kaip yra dabar, jisai galėtų tikrai ilgai kilti. Ir paskutinė konvencija buvo Londonas. Ir kas pasidarė po Londono viskas? Nebenori žmogus nieko daryti, nes nieko nelaimėjo. Tai bet taip yra, ir žinai, žmonės, nu, visus meistrus. Tu dalyvavai konvencijose, darai tą ir kažkaip tai tau kažkas davė per tą plikę ir tu nebenori nieko daryti, žinai. Ir tu tiesiog apsistoji, viskas gerai su tavim, žinai, ten darai tą, žinai, ir tu nenori to. Daug ir tų žmonių, aš pats save galiu taip sakyti, aš labai ilgus, kokie dabar darysiu konvenciją, tai buvo po kokių, bliamba, 5-6 metai. Ne dėl to, kad aš nelaimiu. Ar dar kažkas. Man tas trofėjus nieko man nesako. Man tik tais gal duos tą dieną į happy day, žinai. Kad tipo, nu, yra tame pospiris, žinai, kad tu geriau darysi. Yeah. Žinai, čia visą laiką buvo, nes su kažkokį rewardą gavai, kaip sakoma, žinai. Bet daug meistrų, kurie mes apsistojom. Bet gal, manau, irgi yra tame, kad dėl visos situacijos, jeigu tu, nežinau, net nepasakyčiau, kas turėtų daugiau įdėtame darbo, žinai. Tiesiog yra kiekvienas, manau, kad kiekvienas mes žiūrim ir suprantam, ką mes darom skirtingai. Tu norėsi progresuoti, tu progresuosi. Jeigu tu nenorėsi, tu tiesiog sėdėsi prie to pačio ir tu net nenorėsi. Nu, niekas tam neįdomu. Tai va, čia puikius variantas ir šio savaitgalio. Aš po 4 metų pertraukos dabar atvariau į pirmą konvenciją ir variau dėl to, nes aš dabar jaučiausi biški stipresnis. Žinai, tipo, nes atvariau pas Tomą, Tomas įkvėpė, davė supratimą, stojo man už nugaras, jis man kvėpuoja jausi, žinai, prie klientų. Jis nesiparina, ar girdi, negirdi, klientas prie klientų prieina, žinai, sako, čia biški pridėsim šviesą, čia tą pasidaryk, žinai, ir tu galutiniam rezultatė matai, kad blemba, nu jau geriau, žinai, tipo. Ir toks aš jau, Donatas pasakė, kad varai, kad jam pasiūlė į tą konvenciją varyti, ir blemba, aš tik galvoju, nu aš gerai, viskas, aš jau irgi noriu, žinai, tipo. Ne, tas, žinai, jeigu kalbant apie tas konvencijas, jos konvencijos yra gerai. Ne dėl to, kad tu važiuoji kažkur challengint, bet tiesiog įkvėpimo, nes tu dirbi toj pačioj atmosferai, tai ten įsivaizduok, dabar mes sėdėtumėm su barberiais čia, tai mums nebūtų jokio įkvėpimo. Bet mes ten sėdėm su tatuiruočių meistrais, ten aura jau ta aura mums duoda. Plius biški stengias, gal labiau stengias, duoda krapštai darbą. Nenori ten pasirodyti pats toksai jau, žinai. Jau paskutinis, supranti, tai jau visai yra kitaip, nes ten kažkas atėjo pasižiūrėjo, kažkas atėjo iš meistrų pasižiūrėjo, tai čia jau, žinai. O ir kai ateina pagirė, man blemba šitas savaitgalis, man buvo visiškas įkvėpimo. Tai labai gerai. Nu, tai čia tas var yra, žinai, bet jeigu grįžtam į tą, kam dar stengti, daug kam yra. Man, kad ir va, Donatui, visiems. Mes galim stengti, kiekvieną mielą dieną mes galim progresuoti. Bet mūsų stabdo gal irgi, žinai, kaip žinot, kad parduot kažkokią savo tą idėją yra labai sunku, kad tu progresuotum. Nes kada tu pasieki tą tokį, žinai, stiliuką, žmonės bijo permainų, ar ne taip? Yeah. Ir pats bijai permainų, nes bandai, žinai, kažką įkišti ir tu pats bijai, nes nežinai, ar gausis. Ir, žinai, tada nesigavo ir tada bum, minus. Ir minus tau, ir minus iš klientų pusės. Nes savo nesigavo, ką tu norėjai padaryti. Dabar kaip ir aš pabandyčiau padaryti spalvotą ir aš ją pabandyčiau promautinti, kad aš noriu daryti spalvotą. Tai mano turi toks būti perfekt darbas, kad pritrauk žmonių. Ar ne taip? Taip, būtent. Nes dėl to, žinai, ir kaip ir sakau, progresuoti ar ten kažkam daugam yra. Labai daug. Aš savęs nevadinu tatuiruočių kaip meistrų. Aš vadinu kaip save kaip menininką, artistą ir nučiuožėlį, žinai, nes pas mane galvoje yra 1000 idėjų kiekvieną minutę, žinai. Aš kartais tatuiruoju ir galvoju, kaip čia šiandien cepelinus virsiu. Aš net nežiūriu į tą darbą. Ir paskui po 5, o blemba, čia reikia. Supranti? Taip. Nes pas mane multitaskinu aš kiekvieną dieną. Aš ryte atsikėliau, kalbuosi, o ble, čia
čia reikia batą maunės, ten vos nešiki vieną koją, žinai, varai tu į darbą. O toks bus geras dizainas, susidėdi ten stencilas peletinis. Ir tada jau pradedi galvoti, žinai, nuveini parūkyti, blemba, gal čia iki 2 padirbti. Ir paskui, taip, žinai, taip sėdi, žinai, taip, blemba, Ne, reikia eiti, nusivalai tą stencilą, vėl dedi ten jau tas jau halkas visas lygis, ten pelėtinės pusė ranko, žinai. Kiek būna toks, durna tokia situacija, kada užsiklijuoji kalkę ir kažkur jinai susidubliavo ir tu, ble, durnelis tingi ją nuvalyti. Jo, ir tada stringi ties tą vietą. Kiekvieną, žinoma, į kartą būna. Ką, gerai, einam į pertraukėlę, ne? Davai. Sveiki. Taigi noriu vėl Jums papasakoti apie keletą produktų iš mūsų partnerių Beauty Group LT. Tai šiandien noriu Jums pristatyti jų Main Tattoo Care liniją, kurią pradėjo gaminti mano pažįstamas draugas. Aš tikrai jį žinau kaip labai užsispyrusi žmogų ir siekianti pačio geriausio rezultato. Tai štai jisai turi paleidęs jų Main Tattoo Care produkciją. Turi hand sanitizer, rankų dezinfektantas, jį galima naudoti ir odai. Turi taip pat losijoną, kuris padės jums išlaikyti tatuiruotės ilgesnį laiką šviežias, kurios atrodys gražiau, juodžiau, šviežiau. Losijonas, aišku, gijimo kremukas, kuris padeda sugydyti tatuiruotę. Hemp Wax, tai yra vazelinas, kurį mes naudojam ant tatuiruotės darymo metu. Man labai patinka jo konsistencija, jis gerai tepa, jis taip nelimpa prie pirštinių, kas man labiausiai nepatinka, tai irgi tikrai naudoju pats šitą produktą, arba Hustle Butter. Tai. Ir aišku, mano pats mėgstamiausias dalykas, ką jie turi paleidę, tai NAM Serum. Kada darom tatuiruotę ir klientui pradeda jau labai skaudėti, norint išlaižyti darbą iki pat galo, reikia dažniausiai grįžti į tą pačią vietą. O tai neišvengiamai sukelia labai didelį skausmą ir diskomfortą klientui. Tai tas NAM Serum labai yra paprasta naudoti, yra pipetė tokia, tai patraukia, užlašini ant tatuiruojamos vietos, truputuką įtrini, palaikai minutę laiko ir viskas. Ir klientas beveik nieko nejaučia, arba būna taip, kad išvis nieko nejaučia. Tai labai labai rekomenduoju šitą NAM Serumą, jisai visiškas game changeris yra mano darbo stilistikoje, tai tikrai labai nuostabus produktas. Ir aišku, nepamirškit, kad turi Beauty Group LT ir kitos produkcijos, turi Sun Protection LSF 50. Aišku, mes dar tos saulės Lietuvoje neturim, kas yra labai liūdna, bet fingers crossed. Tai tikiuosi gausim tos saulytės ir galėsim naudoti tuos SPF-us, kad nesugadinti odos nuo per daug saulės, ko tikrai dabar nesimato. Aišku, Daily Oil Spray, Hustle Butter losijonas, kurį aš kaip minėjau praeitą kartą, kurį pats naudoju labai dažnai, jis netgi dabar biškai apčiaplatas, nes iš namų atsinešiau. Gijimo kremukas ir Hustle Butter kokosų aliejus, kuris kokosų sviestas aliejus, sakau, aš nesuprantu, kodėl jie taip vadina, bet Hustle Butter kokosų sviestas labai irgi kvepiantis ir nuostabus dalykas. Jeigu darai kažkur tatuiruotę ant pėdų ir jas truputį neukia, tai tas biškai užmuš kvapą, jeigu tu atsidursi tokioj situacijai. Tai labai ačiū Beauty Group LT. Jūs galite užeiti jų puslapį www.beautygroup.lt, ten atrasit labai daug produktų, tikrai atrasit tai, kas jums tinka ir patinka, pasibandykit, pasikonsultuokit, ten dirba profesionalų komanda, kurie jūs pakonsultuos, jums padės ir atsakys į visus jūsų rūpimus klausimus. www.beautygroup.lt. Ačiū labai ir iki sekančio. Gerai, ką grįžtam dabar po pertraukėlės. Jau kuris laikas, kiek aš atsimenu, bent jau kokie 8 metai atgal, tai tikrai pradėjai mašinėlės daryti. Bus 11. Bus jau net 11. Jo. Kaip sekasi tau su mašinėlėm? Kaip tu pradėjai, kodėl sugalvojai, ko tau trūko kitose mašinėlėse? Blemba, buvo toks tarpas, kada aš pradėjau pirkti mašinėlės, bet aš pirkausi ten iš
Aš dabar šiai dienai, man atrodo, turiu apie 270 mašinėlių. Tų koilų. Skirtingų. Jo, jos visos yra, galima sakyti, skirtingų meistrų, skirtingos šalies, skirtingų, ten iš vis. Ai, čia savo kolekciją turiu. Jo, čia tokią kolekciją šiai dienai turiu, žinai. Ir kada aš pradėjau pirktis ir visą laiką aš gaunu tą mašinėlę, tenais visi ten, žinai, taip išgyrė, ten amazing daiktą, žinai, ir kažkaip tai man niekada netikdavo mano darbui. Ir aš būdavo mėgėjęs, ten išlupi viską, išardai, žinai, ten prasidėjo tas laikas, seniau būdavo tie koilai, ar ten magnetai kaip lietuviškai, ne, tai jie būdavo visą laiką juodi. Ten guma apmauti. Ir paskui atėjo ta era, kada pradėjo visi klijuoti lipduką, kažkokį dolerį, žinai, ten. Ir man tas, blemba, ir man čia reikia. Ir man čia reikia tų priviniuoti iš nesąmonių, ten nulūžo vėl, ten sulitavai, žinai, ir kažkaip tais aš pradėjau, aš būdavo išrenku tą mašinėlę, kad ir jinai kainavo tą dieną 400 ten svarų ar ten štuką dolerių, žinai, man nebuvo įdomu. Aš ją išrinkdavau, bet ne tame, kad aš suprantu, ką aš ten darau, bet tiesiog paskui vėl sudėdė atgal ir, žinai, žiūri, kad net nebeveikia. Laiduks nulūžo. Bet, žinai, ir tada kažkaip tais, blemba, atėjo, pas mane prasidėjo ten tas Facebook'e, net buvo, tada Instagramas buvo toks netoks populiarus. Daugiau tų amerikiečių meistrų ir žiūri, jie ten pardavinėja detalės kažkokie, žinai, ten čia net nežinočiau kaip lietuviškai, tai yra side plays, tada ten spring shelves, tokie, žinai, ten kur patsai rėmą suvyrini. Ne kur ateina rėmas, bet ten tiesiog. Ir žiūriu, blemba, čia reikia čia man irgi įdomu, čia, žinai. Paskui aš čia galvoju, čia blemba per brangų, ten $200 už tą vieną rėmą, žinai, ten dar reikės sulituoti, aš ten nieko nesupratau, aš iš vis nesupratau, kaip ten reikės, aš net svarščiko, to virinimo nieko aš neturėjau, žinai. Blemba pradėjau pirkti iš Kinų, nusipirku ten kažkokius rėmus, aš juos išardau, aš ten nuspreilin, spalvą pakeitį, bet aš atsimenu šitą. Kažkokią nesąmonę dar, ten grinai buvo kažkokia nesąmonė, žinai. Ir vieną dieną kažkaip tas blemba reikia pabandyti. Pradėjau aš ten biškai domėtis, kažkas man pasakė, kad yra brazing, vadinasi, tai yra litavimas su žalvariu metalą. Ten įkaitinį, aš ten nusipirkau kažkokią svarkę, žinai, tokia vos ne kai žiebtuvėlį ir jisai bandė štuką 200 pasiekti karštį, kad pusę valandos. Čia iš to pačią ebėjus, kurią atradai. Jo. Kieme. Jokiuose namuose, kieme iš viso ant stalo, lauke, grinai, jeigu nebūtų galinio kiemo, tai vos nebūčiau ant gatvės atsistojęs kažkokią nesąmonę susiminėję, žinai. Paskui kažkaip discoverinau, čia, kaip sakoma, atradau, čia koilus galima sukti, čiagi matai, blemba, aš galvoju, čia kažkokią mašiną susuka ir čia jau, žinai, ready to go, žinai. Aš pradėjau ten pirktis daug, visokio buvo, aš dabar iki šiol turiu tą surūdyjusią dėžę, ten gal kokie bus 300 to šūdo kiniško mašinėlių, beleko ten. Ten kai kas man siūlo, sako, parduok man, ne, sako, čia mano yra pradžia viso šito, žinai, mano sūnus matys, reikės jam pasiknyst, gal ten bus unique stuff, žinai, po metų kažkiek. Ir tada, žinai, kažkaip biški čia pradėjau kažką tą labiau domėtis, ten tą nusipirkau virinimo aparatą, įsivaizduok. Virinimo aparatą tai bahūras nusipirko, bet šalmo tai ne. Bliat, ten kažkokie buvo tokie binokliai, ten iš vis, žinai, kaip būtų nunardymo, žinai, ten viskas matos. Aš su juo ten tą dratą pasiėmęs, o tengi skarda 3 mylai, žinai. Ten man ten taškusiu, aš ten nusidegiau, nusiemu tuos ten veids raudonus. Žinai, ten kai būtų jį bandęs išvirti, žinai. Breaking Bad. Jo, grinai. Nu ir, žinai, kažkaip tais, su tuom ir kažkaip tais paskiau aš ten susipažinau su keliais amerikiečiais tatuiruočių mašinėlių, jie builderiai iki šiol, toks yra Cory Rogers. Paskiau Mike Pike, su juo bendrauju gan jau ilgą laiką, žinai, tai jie vieni iš pirmų, kurie mane atvedė gal į tą kelią. Sako, aišku, reikėjo mokėti pinigus už tą, nes pas amerikietį nėra taip, kad už dyką kažką duoja, žinai. Sako, aš turiu čia tokių detalių, jeigu nori, va, čia $300-400, žinai, ten atsimenu, aš jam sumokėjau, iš ten vos ne paskutinių, žinai, ir ten galvoju, rytoj aš valgyti neturėsiu. Ir atsiuntė jis man ten didžiausią dėžę, ten aišku, ten failų visokių, žinai, sako, tau, bet sako, ten daug ką aš daug ką atradau ten, žinai.
Ir taip po biški kažkaip tais, paskui aš ten vėl atsirado pas mane toks, blemba, aš noriu savo dizaino. Nu, tos mašinėlės, to koilo, žinai, nes jau atsibodo tą, ką aš pirkdavau, nes viskas yra basic, stora, jeigu kas matė mano tos koilus, pas mane visą laiką kiekviena mašinėlė skyrėsi. Aš neturėjau tos production kaip linijos, kad visos tas pačios, man patikdavo kiekviena kažkokia būtų unikali, žinai. Blemba, su kur reikia čia man pačiam pasidaryti tą rėmą kažkaip, žinai. Nu ir aš ten pradėjau vienam ten rašyti, o mano anglų kalba buvo, kai su kokiu, nežinau, ten čigon su lenku bando susišnekėti, žinai, ir parduoti kažką, bet kažkaip susišnekė, kada apie pinigus yra, tai nesvarbu, kokia kalba. Pinigam kalbos nereikia. Me too, aha, žinai, ir blemba, o kaip čia dabar sukur, žinai, paskui čia tokį lietuvis, jisai inžinierius, jisai, aišku, jisai netatuiruočiau ten iš tos pusės, sako, žinai, aš darau tuos failus su Autodesk, tokia speciali programa ir sako, jeigu nori, aš tau galiu pabandyti, žinai, aš čia, atsisėdęs 4 dienas ten bandžiau kažką padaryti, žinai, aš jam nusinčiu, sako, čia toks dod, jo, žinai, aš įsinčiu išpjaut man tokią atsiunčiu. Tokią miniatiūrinę. Parametrų nepažiūrėjai. Ne, tai įsivaizduok, koks mano buvo supratimas parametruose. Tai jeigu ten 10 milų, tai atrodė, jau bus tokia, žinai. Nes iš vis neturėjau jokio supratimo to inžinieriui, ten apie vyrinimus, apie nieką iš vis, žinai. Ir kažkaip tai, sakau, blemba, čia reikia padidinti vėl iš naujo, žinai, padariau aš pirmą mašinėlę ir aš tada toksai hits. Grinai, kad, noriu. Kaip pajungi, kaip Frankensteiną atgaivintum. Jo, ir žinai, kažkoks sukdėjim. Reikia toliau, žinai. Nu ir taip pabiškė, būdavo vos ne štangė, kieme, susvarkė, atsisėdęs ant kaimins rėkė, bet man ten buvo neįdomu. Pradėjau aš ten tas daryti mašinėlės ten ir paskui pasiėmiau, nusipirkau kelias knygas apie litavimus, apie suvyrinimą, žinai, ir mokinausi, manęs nieks nemokino. Davė tos, žinai, kur parodė, kur tau tiesus kelias eit, bet nebuvo taip, kad, žinai, už rankytės ir tau rodė, kaip daryti, žinai. Ir kažkaip tai, žiūriu, kad čia aš vieną, dvi parduodu, aš tuo metu, man atrodo, ten 50 svarų už mašinėlę ėmė. Žinai, tai ten buvo vieną parduodė, kitą, visi čia bliamba, čia zavy, žinai. Ir kažkaip tai reikia garažo. Kai šoviau 40 kvadratų garažą per visą kiemą, šūnys myš neturi kur, gavosi garažas stovi. Nes praėjimo daro garažas, šuoplėt, tą tarpą nevysi. Taip ir buvo, taigi jam reikia didelio, žinai. Ir prasidėjo pirkimai tokių tekinimo staklių, kur nesu dirbę, žinai. Ir kažkaip tais aš pradėjau ten tos postinti, ten Instagram'e. Ir taip toks pabiški ir toks atsirado žmonių tas susidomėjimas, o labiausiai tai buvo amerikiečių, ne anglų ar Europos, nes aš iki šiol mažai parduodu Europai, daugiau aš parduodu Ameriką, Kanadą, aš daug turiu Japonijai klientų, kurie perka ten tas mašinėlės, žinai, nežinau kodėl taip gavos, bet taip tiesiog įsirituliojo, kad mano kokių 60% klientų yra amerikiečiai. Geras, wow. Tai ir žinai, tas interesas ir taip kažkaip tai pabiško, o dar kai kaina buvo ten centai, atsimenu, tada pakėliau iki 120, žinai, tai jau buvo, atrodo, dideli pinigai, žinai. Ir kiek čia metų atgal? Čia kokie bus 8. Šitą ta pati pradžia, tarptų, kada aš jau pradėjau, galima sakyti, visus pasinčių į visas kairės, aš suprantu, ką darau. Aišku, aš nieko nesuprantu. Pas mane geometrija buvo ten imigravusi iš vis, jeigu seni meistrai supras, kas yra geometrija, koilų mašinėlė. Jeigu jos nėra, mašinėlė neveiks. O pas mane išimigravus, bet visiems buvo zaibė. Visiems reikia, nes kažkas unik, žinai. Aš nesupratau, kad tai yra blogai, bet jiems buvo visiems gerai, žinai. Tai jiem, ir tie meistrai, ir tie pas amerikiečiai, žinai, yra tasai, jie mėgsta suportinti šitą kraftą. Ypač machine build. Pačios kitą kultūrą iš vis. Ir jie, žinai, ir jie ten man pirko viską. Ką aš padarydavau ten belekas, aš buvau, atsimenu, vienas mašinėlės paleidęs su ten buvo tokie lipdukai yra ant kiaušinių velykinių. Ir ten blemba tas lipdukas toks gražus buvo, aš privyniojau tų ir tos visos šitaip, nes niekas nematė taip juda. Aš atsisėdęs vengiu ten kažkokį kiaušinio lipdukas. Velykinės. Ir visiems taip, žinai, gerai.
Paskiau aš ten, nes pas mane buvo visos ten nudegintos su aliejais ir ten tiesiog tas metalas po vieni siunčia po net pusę metų nepraėjo surūdijus visą, nes ten to treatmento tam metalui jokio nėra, žinai. Ir paskui aš ten pradėjau, nusipirkau powder coating tą sistemą, kur yra... Miltelinis dažnis. Jo, taip, ir tada prasidėjo mano tas visas didžiausias pardavimas ir tas, nes spalvos buvo taip, jeigu nori, kai sakydavo, jeigu nori tos bright color funky shit, go to Andy Seb. Yeah. Visą laiką gaudavo tą, ko nori, nes aš būdavo, jeigu 24 detalės dažosi mašinėliai, jeigu gali jas dažyti, tai aš visas skirtingoms spalvoms dažydavau. Jo, aš atsimenu, ir pas tai tas būdavo ir salotinės. Jo, tai ten kaip per auklę tą mašinės atrodo. Jo, tai ten beleka, žinai, ir visiems tas lypo, nes aš radau tą tokį kaip gepą, ko nėra markete, nes visi meistrai turi tokį savo stilių tų mašinėlių gamyboje, žinai, tai vieni mėgsta tą tokį old schoolą, kur ten nedadirbta, atrodo purvina, jinai nudaužyta, žinai, ten lituota, nedalituota, ten laidas išlindęs nieks, o man patiko estetikui tas, kad super clean. Ja. Kada tu pasiemi ir tau nereikia pirštinių užsimaut, kad tu galėtum ją laikyti rankose, žinai, ir iki šiol man taip yra, kaip ir su šitom, žinai, mašinėlėm, aš mėgstu tą iki paskutinės detalės atidirbti, žinai. Aišku, būna tokių, kurios neveikia, bet svarbu, kad jinai yra gražiai atrodo. Ja. Jo. Ir prasidėjo tas toksai kūrimas tų dizainų, tokių dizainų, kurių iš vis nebuvo. Aš nemėgstu istorijos. Labai daug žmonių iš tos tatuiruočių, iš tattoo machine builder, žinai, kaip to gamintojų, visi semėsi į seną istoriją. Ten buvo tokie kaip Cory Rogers, ir visi, žinai, čia tie padarė. Kai, žinai, pasakytum, kad varžtą išrado amerikietis. Yeah. Jeigu klausomėm, kas išrado orą, tai sakytų amerikietis. O jie tą turi tokį, žinai, nes visi tie šiai dienai žinomi tie patys seniausi, kurie pagamino tą mašinėlę pirmą, ne? Tai jie sako, kad tai yra amerikiečių. Aš to nemėgstu. Aš nežiūriu, kad jeigu tenais buvo, ten galima sakyti, Paul Rogers ten rėmo tipas, aš to nedarysiu. Aš dariau savaip, aš geometriją nupizdinau, atsiprašom, bet aš padariau palei save. Ir tas jų unikalumas atsirado tada. Ir aš taip štampavau, buvo toks metas, kada buvo per vienus metus 840 mašinėlių padariau. Tai būdavo į dieną 2-4 mašinėlės ir čia buvo prasidėjo ta pandemija, tai pandemijai per visą laiką aš garaže gyvenau. Buvo tavo laikas. Tai ten buvo belekas, aš ten būdavo pasidarau kokius 10 rėmų susivyrinu nuo ryte su kavytė gerdamas, nes aš ten jau turėjau tokias staklės, kada susuki viską ir tiesiog žinai, jau taip masiškai, žinai. Sumetu į Instagramą šitą, I'm taking. Nu ir tu paskiau spalvoji savo, nes jau parduodi net nepadarytas mašinėlė, žinai. O kad šiai dienai, ne? Aišku, yra labai sumažėjęs tų koilų mašinėlių marketas. Niekam nebeįdomu. Yra taip, kaip sakant, ryte atsikėliai nebėra, kai užbaninta būtų. Aš ir norėjau prieiti prie... Kodėl tas yra? Aš tau galiu pasakyti, kodėl. Jaunimas, mes dėdai, kiekvienais metais mes kiekvienais metais arba kiekvieną dieną mes išeina iš mūsų industrijos kokie, per visą pasaulį koks 1000 meistrų, senų meistrų. Nes, jau retirement. Taip. Atėjo per tą dieną, per tą patį laiką atėjo 1000 jaunų. Jis nežiūri į koilus, nes jam nereikia suprasti, kaip jie reikia susireguliuoti, nes tau reikia įsivaizduoti, kai koilais dirbi, jeigu tu dirbi black and grey, tai tau reikėjo minimum 6 adatų. Tai reiškia, tau reikėjo 6 mašinėlių. Ar ne taip? Taip. Ir kiekvieną mašinėlę tu nori, žinai, čia viena bus stipriau, tai tu turi reguliuotis. Paskui dar tie grypsai, ten pusę kilogramo pasiėmė šitį laiką. Ir tau to nereikia. Tu pasiėmė tą peną, nusimeti 20 adatų ir viso, tavo rami galva, tau nereikia sėdėti ir galvoti apie tos koilus. Bet šiai dėl to ir sakau, iš mano klientų jauniausias bus tas, kuris kokius 10 metų dirba. Ja. Nes aš sakau, pas tave buvo tas kategoriškumas, aš labai puikiai atsimenu apie koilinės mašinėlės, kai tu ten tas rotaris heitinai, pilnai, ta prasme, žostai. Aš pats ilgai labai dirbu.
su koilais aš dirbu, aš iki šiol kartais būna susirenki visą setą, atsisėdi ir tu dirbi ir man toks kaifas. Ir iki dabar būna, kad dirbi su koilais? Jo, nice. man būna tokių dienų, kada aš net nežiūriu tuos. Nes aš pastebėjau, jeigu daug kas pritartų, iš tikrųjų man kartridžių mes šiai dienai neturim stabilių. Tu pasimta didžiausią mūsų brandą kvadroną, ne? Tu vieną įsilupiai perfekt. Tau, kai per sviesą, kitą dieną tą pasėmė, ten atrodo, kaip per rūčelę. Tikrai esu pasipratęs. Ypač su laineriais. Su laineriais, tu tokiais, tu koilą pasimsi, koilas irgi kaip biški, kaip moteris, jeigu jai šiandien nuotaikos nėra, jinai nedirbs. Žinai? Bet... Aš kiek esu nusukiojęs tavo išteimą. Nes šiai dienai, ypač kai tu dirbai. Tas sudegė, tu kai dirbai, tada biški pasisakinėjai, atrodo, taip yra, žinai, taip ir, viskas gerai, kitą dieną ant tos pačios kuros dirbi nebeveikia. Tai žinai, bet čia yra, bet su koilais, kas ir iki šiol dirba, tai yra procesas. Tai yra, kaip sakoma, tai visa tavo darbo dalis. Nes ir tai buvo. Žiūrėk, ateini į studiją, ten 10, įsivaizduok, kokių 10 meistrų dirba ir ten užė viską, žinai, tai ten toks vaibas. Negirdi nieko. Žinai, ten visas tas šitas. Dabar tu ateini į studiją. Ed Sheeran. Nieko nebėra. Bet čia, žinai, čia trendas irgi yra. Pažiūrėk, buvo, aišku, čia iki šiol aš esu prieš daug kurias mašinėlės. Skeptiškai, nes aš esu daug išbandęs. Galima sakyti, kas buvo markete išleista per paskutinius 10 metų, aš viską esu išsibandęs. Jeigu man nepatiko po pirmos dienos, aš tiesiog pasidėjau, man ne dėl to, kad, ne dėl to gal kad nepatiko, bet tiesiog aš pabandžiau, nieko blatno ir aš ją įsalčiu. Žinai, aš daug esu išbandęs. Nuo A iki Z galima sakyti. Kas pas tave top 3? Top 3? Šiai dienai? Taip. Aš turiu pasidaręs savo peną, tada naudoju šitas, kur dabar turiu paskutinį modelį, dabar kuriu dar vieną, kurį aš jau dašlifavau iki tokio, kada aš nusimesiu viską ir dirbsiu tik tai su savo mašinėlė. Nes aš atradau, ko man trūko per tą visą, tai aš galėsiu tą mašinėlę pakeisti viską į koilus ir į peną. Nes ten toj mašinėlė bus viskas, ko man reikia. Bus wireless? Ne, jinai nebus, jinai bus ant batareikos, aš labiau mėgstu laidą iš tikrųjų, nes jau per tiek metų wireless tai čia yra, žinai, kaip ir sakau, batareika jinai netiek nelaikys, kaip visi galvoja, žinai. Bet anyway, ne tas topiks, ne? Tai aš dabar tokią susikūriu, kada aš norėsiu dirbti su standartinėm adatom, aš galėsiu dirbti su jom. Jeigu aš noriu dirbti tik tai su kartridžiais, aš pasiėmiau tą pačią mašinėlę ir aš dirbu su kartridžiais. Tai čia tokia dabar, čia naujas mano toks modeliai, žinai. O tu, jeigu žiūrim ne iš savo pusės mašinėlių, tai, žinok, blemba, yra sunku pasakyti, nes yra gerų. Lufeinen Irons peną turiu, jisai man patiko kokius pusę metų. Paskui aš pasiėmiau tą Ink Machines, jeigu žinot, Cobra. Jo. Padirbau su ją, bet jinai yra man tokia per sunkiai, jeigu su dideliu to gripsu, tai jinai tokia masyvi, žinai, ten, kai aš mėgstu su to mažykiai, man atrodo, ta mašinėlė yra, žinai, per sunkiai, žinai. Nemėgstu iš vis amerikietiško, nes amerikietiškas viskas yra parduota kinam, jeigu žinot. Tai iš tų gal būtų, Lufeinen Irons vienas iš tų, kurių galiu sakyti, kad aš čia pasistatysiu, jeigu man jos reikės, žinai. Tai man jinai ta tokia, žinai, būtų lifesaver, jeigu aš ten paimčiau savo mašinėlę, kažkas mano būtų mašinėlė, žinai, ir aš tą tikrai pirmą imčiau, jeigu aš imčiau kažkokią tai ten amerikietišką šitą. Nes pastarieji 4 metai niekas nėra padaryta iš amerikietiškos mašinėlės, Bishop, FK Irons, Belekato, Imkis, niekas nėra padaryta Amerikoje. Nes nei viena kompanija nebeaunina amerikietis, o aunina yra kompanija vadinasi Nexus, o Nexus kompanija valdo beveik 80% visos dalies kinų tatuiruočių industrijos supplieris. Tai kur yra? Bishops, mes mokam 1000 svarų už tą, mes mokam, kad tik tai yra, žinai, kaip būtų iPhone'as made in California, bet surinktas yra Kinijai. Tas pats yra su jais, žinai. Tai aš jų esu išvis, aš nesu mėgėjas. Turiu aš jų mašinėlės, bet nėra tiek, kad ten yra topa, žinai.
Paskui, aišku, mes turėjom tą dieną, kada mes turėjom Šajan mašinėlės, tai čia buvo visų, nes čia vieni iš pirmų, kurie paleido tą peną, nu, tą kartridžų sistemą. Žinai? Aišku, daug kas nežino, iš kur tai buvo pavogta idėja, nes šiai dienai ta kompanija iki šiol straglina iškišti savo stuffą. Kaip labai buvo abina, tai yra Kanados kompanija T-Tech vadinasi, jie patys pirmi. O, aš girdėjęs, tai jų balti kartridžai. Jo, tai jie čia patys pirmi, prieš net vokiečius. Patys pirmi, bet jie iki šiol straglina, nes vokietis atėjo ir nušluostė juos. Nes tenais dirbo labai daug rusų inžinierių prie tos visos mašinėlės. Tai tenai, žinai, ten įsivaizduok, tu bandai su 100 svarų, o tenai su 1 milijonu. Tai ten, žinai, ten iš karto nuplovė. Tai tu čia, žinai, čia marketingas ten buvo belekol, žinai. Tai tai dieną mes, man atrodo, visi turėjom tą Šajaną. Ir tą pirmą, ir Tunderį, ir paskui dar ten buvo pats pirmas, tai ten iš visokie, toks, ten, aš man atrodo, dar iki šiol ją turiu, žinai. Ten iš visokie, blem, pasiėmė rankos, atrodo, tokia nesąmonė. Bet iš topų 3, iš tos, tai aš labiau sakyčiau žmonių, kurie yra independent. Tai tokio turiu Luko Fordo peną. Kodėl tai sakau? Dėl to, kad kai tu esi tas independent, tu bandai spausti geriausią. Kada tu esi massive produkt, tai tu jau padarai, tu standarto nekeisi. Nes tau tą liniją negali išvažiuoti, iškreivuoti, žinai, tu įsivaizduok, ten leidi 10 000 jų ir sakai, bliamba, čia varžtą dadėsim, bus geriau. Ja. Bet jau 10 000 nuvėjo, supranti, ką turiu omeny, tai tu negali keisti, žinai. Tai gal pasakyčiau, kad 2 tik tais turiu tokias, kurias nėra mano, arba yra kito žmogaus darytos, tai būtų, sakau, Lithuanian Irons. Mes nedraugai, mes nebendraujame, aš man atrodo, net nesu su juo ir bendravęs iš vis per visą savo laikotarpį, kiek aš jį žinau tiesiog iš interneto, žinai, nes atsimenu, jis vienas iš pirmų, kuris padarė tą kirvis, buvo ten mašinėlė, ten iš vis ten pačios koilai ten tie pirmi, kur jisai ten su virvė tokia viniodavo tos koilus, vinioti su nepamenu kaip tą virvę, bet ten, karoči, ta pati pradžia, žinai, aš jį senai žinau, žinai, tai va, aš jau peną galėčiau pasakyti, pasistatyčiau į antrą vietą po mano, ką aš pats naudoju, nes jau kokie 5 metai aš nenaudoju beveik nieko, tik tai savo šitą. Aš susikūriu, man patiko, jeigu man šiandienai viskas atsibodo, aš atsisėdau prie programos, susikūriau savo šitą, aš rytoj ryte susirinku iš 3D printerio, aš turiu mašinėlę, kuri yra iš plasmasės padaryta ir aš dirbu. Atsispausdinau, surinkau ir man yra gerai, žinai. Aš dėl to, žinai, man nėra skirtumo su kuo dirbti. Jeigu jinai muša, jinai sumuš. Aišku, yra tokių, kurie susirinkia, atrodo ten, gal net ir nesineštų ant studijos. Mes kalbinam Vladislavą ir jisai, žodžiu, sakė, kad jeigu reikėtų vertinti kažkokius tai gamintojus tuos masinius, ne, tai Vladislavas jam labiausiai patinka Ink Machines. Tai pats Dragonfly ir viską. Kokia tavo nuomonė? Ten hands down. Ten pats geriausias, galima sakyti, iš technologijos ir iš inžinerijos, Ink Machines, tai ten yra, čia niekam nėra prilyginama. Ten, jeigu aš kai vadinu dabar, kai turiu šitągi, tai ir Scorpion turiu, aš galima sakyti visas mašinėlės jų turiu. Visus tos setus ir kai tu atsidarai, nuėmi gripsą nuo Kobros, tai ten matai, aš vadinu Tony Stark leg. Ten taip atrodo viskas. Ten mini detalikės ant tiek atidirbtos, kai tu laikradį pasiemi, tai taip pat atrodo tenais. Ten tas varžtukas, kuris atidirbtas ant tiek, kad tu galvoji, tai blėt galėjo tokį įdėti, didės, ten ant tiek viskas atidirbta, ten pasižiūrėta į priekį, į viską. Ten tikrai kita sistema. Ten palei šitągi, palei ką mes visi daro, ten kas penus daro, ten neprilygins. Net kinietis iki šiol neišleido Kobros. Nes neįmanoma niekam nukopijuoti, nes tenais yra kitokie visi, ten iš vis kaip atidirbta, ten inžinierija kitokia. Kalbant apie tas detalytės ir atidirbimą, atnešėte mums parodyti savo mašinėlės, žodžiu, ir dabar jau čia prieš filmavimą pasižiūrėjau aš ją. Čia irgi daug visko yra. Žinai, čia irgi yra daug visko. Ir irgi įdomiai padarytas. Jo, tai papasakok.
Kas čia per technologiją? Nes Čia technologija yra paprasta. yra- Daug kas žinosit žmogų Dan Kubin. Kubiną jau. Tai sistema panaši kaip pas jį, bet čia yra, aš perdaręs daug ką čia. Čia tik paimtas yra tas, kad mes turim vadinamą varikliuką stovintį horizontaliai, vertikaliai, žinai. Ir tai vadinasi Sidewinder. Aš kitaip vadinu, aš kaip ir minėjau, aš nesieku tos visos istorijos, kad man nesvarbu, jeigu tu pasakai, kad tai yra koilas, aš sakysiu, kad tai yra plaktukas, žinai. Jo. Aš nemėgstu tų standartų tokių, žinai. Ir čia buvo, jau čia yra, man atrodo, palauk, šeštas modelis, nes nuo pirmas buvo ten didelis, paskui aš ten, vos negalima sakyti, kiekvienas 200 vienetų aš keičiu modelį. Nes aš negaliu sėdėti prie to pačio labai ilgai. Man nepatinka. Aš matau paskui, kad čia kažką gali pakeisti, kažką dadėti. Ir šita dabar buvo geriausias sprendimas su ją, nes šitose mašinėlėse mes, kiek žinom, yra daug problemų iš tikrųjų, nes ją yra labai sunku valdyti. Čia ne kiekvienam meistrui. Ja. Čia gali nusipirkti tą mašinėlę ir sakyti, kad wow, čia tau padirba ir tu ją parduosi, nes ją tuninguoti, kaip sakant, ar ten susireguliuoti yra žiauriai. Čia reikia knowledge, kaip sakant, supratimo visame šitame, žinai. Ir kuom jinai dabar šiai dienai yra, galima sakyti, čia nėra tokios pat, mes turim daug modelių šitų. Galima sakyti, kokių šiandieną 50 skirtingų žmonių daro tokį pat modelį, bet nėra tokio pat, koks yra pas mane. O kodėl to nėra, nes, kaip ir sakiau, man nepatinka standartai, žinai, aš turiu užsidėjęs čia tas specialus kepsas tam, kad tu gali, kai gumikė dedi, tau nereikia kišti per čia, paskui yra problemų kada žmonės nori naudoti tos kartridžius joje, žinai, tai buvo irgi geras sprendimas padarytas, kad tau nereikėtų, nes dabar, kaip ir sakau, su ją trikiai yra, žinai. Kad tau nereikėtų perdarinėti kažkaip ten tas gumas dėtis, tai dėl to ir sakau, buvo perdarytas aliumas su metalu, su variu, žinai, tai duoda mums visai kitokią galę jo, žinai. O pati idėja šitos mašinėlės buvo, net nesakyčiau, kad iš jo, žinai. Aš visą laiką norėjau kažkokios unique tos rotary, nes man nepatiko tos visos direct drive'ai, tie vadinami, kada ten, tas pats per tą patį, žinai. O čia ką čia daug kas čia daug meilės įdėta, sakau, čia 6 yra modelis jau, dabar 7 išeis neužilgo, žinai. Ir čia principas panašus yra, jeigu tu nori rotary, kurį tau kaltų kaip koilai. Tai labai panašus. Garsas irgi tą patį garsą beveik turi, kai būtų koilo mašinėlė, žinai. Tai nežinau, čia reikia... Reikia pabandyti. Reikia čia pabandyti, čia ten suprasi, žinai, kas su jom. O kaip penas tavo paėjo? Penas buvo taip, aš padariau 200 vienetų, aš juos pardaviau per 2 savaitės ir kažkaip tais... Jisai paprastas įrašytas, aš jį net buvau pavadinęs, kad tai yra direct drives, daug kas žinos, kas yra direct drives, vamzdyje, tai būtų direct drive tube, nes tai ir yra. Daug penų yra taip, kad jie neturi jokios to mechanikos, jame, žinai, daug tų penų tokių yra. Ir aš neapsistoju su to, nes neapsistoju dėl to, kad aš dar nepriėjau prie to. Aš turiu viziją, ką aš noriu padaryti, kaip aš noriu padaryti. Šiai dienai mes dar tokio neturim. Bet tai labai, mano ta idėja, kalbėjau su daug tų, kas daro mašinėlė, žinai. Tai sako, čia būtų labai geras dalykas, labai geras sprendimas, ką mes dabar šiai dienai turim, žinai. Tai galiu net ir papasakoti, gal kažkam bus naudinga informacija, žinai. Tai kai tu dirbi su penu, tu išėmi adatą ir tu vėl keiši atgal adatą veikiančioje mašinėlėje. Daug kas neišjungia ir keičia, žinai, adatą. Jo, žinau. Ir tai yra labai blogai.
nesu tuo metu, kada tu šitą adatą atgal, tu forsinį, šitągi, didelis forsas pareina į varikliuką ir paskui tu gauni tokį dalyką, kad tau kokių pusės metukų mašinėlė nebeveikia. Ne dėl to, kad jinai buvo blogai padaryta, bet tiesiog nuo tavo elgesio su ją, žinai. Yeah. Tai aš turiu tokį sprendimą, kada tu išėmė adatą, jinai pati sustos. Kada tu vėl įdėsi, jinai vėl veiks. O, blemba. Ir tiesiog tau ten nereikės jokių ten master stuff, žinai, aš jau turiu tą dizainą pasidaręs, esu jau kelius kartus atsispausdinęs, vis dar bandau, ten tokių reikia jungtukų joje, bet tiesiog gripsas toksai, kad tiesiog, sakau, aš pats pastebėjau save, žinai, kada dirbi ir atrodo būna adata didelė ir jeigu dar kokią slidį biškį, šitągi pirštų laukant. Esu buvo ir... Aš visą laiką šinginėjau, bet aš žinau, suprantai, žinai, nušovė. Jo, žinai, tai va čia vienas iš tų ir paskiau įdėti iPhone'o didžio ekraną, nesgi mes blekai dirbam, tai mums reikia kažką. Nesgi mes šiandien ant to ir įsivaizduok, čia dirbi tau iš karto. Čia joks, jokai, žinai. Tai prie peno aš dar aš nekišu tenais, nes aš turiu ten visą informaciją, kaip ką padaryti, bet aš prie jo man ten neįdomu, nes tenais tu jokios meilės ten nieko neįdėsi, nes tu tenais padarysi visą kokią, juodą spalvą, o jeigu jis bus ir mėlyna ar ten kažkokia, tai jinai bus tikrai nedažyta, nes mes negalim su powder coatu nudažyti jos. Taip. Nes ten neveiks taip, ten labai prestižinis yra pjovimai, sriegių darymai, ten iš vis kita šitagi, ten nudažius, tu nebeusuksi, nebeprisuksi, žinai. Ir galima sakyti, dėl tos higienos irgi, žinai. Nes yra to powderių, kurių galėtų medicininį tas powderis, bet tenais, ar tu mokėsi tenais už tą mašinėlę, kad tau nudažė su ją vos 200 daugiau, žinai, nes jisai kainuoja daug. Ar ten su tuo keramikiniu tuo paviršium, žinai, ten vėl yra pinigai dideliai, žinai. Nu, tai pasiliksi prie tos jėdos, nu ką tu surinksi 10 metų, man jau bus atsibodę. Man tada jau buvo 200, man atsiuntė, man reikia surinkti, aš atsisėdęs, ne, gal man nereikia. Yeah. Ten surinkau, aš visas rinkai tik tai tam, kad reikia surinkti, kad yra jos parduotos, viskas. Nuo to man neįdomu, aš labiau dabar fokusuojuosi šitą, nes aš galiu kiekvieną dieną, kiekvieną skirtingą padaryti, žinai, tą mašinėlę. Tai kažkaip tas penas manęs netraukia, nes vien dėl to, kad kaip ir minėjau, mes neturim dar kartridžių gerų. Apie kartridžius, žodžiu, atsimeni, mes su Vladislavu, matau, kaip kalbėjom, kiek toli nueis kartridžiai. Nu, ir kaip atsimeni, tikrai buvo kažkas iš aplinkos, kada fantazavo blėdą arba klientai, kai sako, kodėl niekas nepadaro ten, pavyzdžiui, kokias mašinėlės, kur būtų vidų iš karto dažai ir kad tipo nebereikėtų mirkyti, žinai. Ar jūs matėt, kad jau dabar pradėjo promint kartridžius su konteineriukais rašalai? Jo. Kas per šūdas? Taigi tau reikia 5 skirtingus. Ne. Čia yra, šiai dienai mes turim irgi marketingas toks, kad tu turi ant tiek įsikraipyti, kad paeitų. Nes kaip ir sakiau, mūsų kiekvieno tatuiruočių, kurie daro supplieriai, jų yra kokių 60-70% klientų yra jauni žmonės. O jie mėgsta naujoves. Mes tai pasilikę prie to seno. Nu ir kad ir patsai norėtum. Atrodo, aišku, jos bus šitoigi bus prekybo, aš ją nusipirksiu, tik man dėl įdomumo pasižiūrėti. Bet dėl to ir yra, žinai, tos ten yra bullshit. Ten tikrai nepaeis. Įsivaizduok dabar tu, kartridžių prisidėjęs, tau dabar yra, tu dirbi su 6 skirtingais atspalviais. Ir įsivaizduok tos 6 skirtingus atspalvius sudarai su 9 magnumu. Tai tau 9 magnumų reikia. 9. Tai 6. 6. Nu 9 raunčeiderių. Dar 6 raunčeiderių. 6 tu kiek tu ten prisidėsi? Tai ten atsisėsi, žinai, ten reikės jau ir rašyti. O dar kartais reikia 2 pamėgstuoti spalvą. Iš vieną kitą perpilinėsi. Tai žinai, kas turės tankai keistis. Nesikeis niekas. Tai va. Ne. Ir dar antras dalykas, aš nemanau, kad čia kad bus įsivystisas, nes čia, sakau, čia yra tiesiog bandom, mes dabar, sakau, kraipom
tą visą produkciją į tikrai ne į gerą. Aš manau, čia toks vaizdas kaip fidget spinneris, ta prasme, atsiras kažkoks pabandymai, žinai, arba paės arba nepaės, nesąmonė. Nu tai va, kaip dabar kas buvo, kokie čia, dabar kai yra su kartridžais, nes kartridžai dabar turim tokio irgi mes tokioj Bull Run, kai vadinasi, žinai, visi naują kūrė kažką, tai ten vienas spalvą pakeitė, trečias tą, žinai, ketvirtas, magnetiniai dar kažkiek. Tai ten jo, paskiau dabar, va, žinai, mano tas draugas Lukas Fortas, jis biški ten įdomiai taip sugalvojo, visi daro adatas tiesiai, jisai biški sulenkė, kai būtų koilo sistemui, kai dėdavai prie šito, kad jinai būtų labiau priglūdus prie gripo, žinai, tai jie tai tą padarė, žinai, nu, įdomiai. Aišku, ten nieko mandro, tu gali ir su savo belekakiais įsiemi tą kartridžą biškai palenkį ir vėl sudėjai, žinai, bet tiesiog čia jau tas paprastumė, dabar sakau, kas yra, aš mačiau tą nesenai dar iš tikrųjų tos kur su šitaisgi, su kaušiukais viduj, tipo, kad karočią ten dažų prisibit, nu, bet čia bus briedas, grina. Čia nebent kokiam blekautui, dar kažką, bet įsivaizduok, tu blekautą nedarysi su 9, tau reikės daryti su kiam 9, tai įsivaizduok, koks jinai susidėsi bliūdą. Podelį kavos. Baltos mišrainės. Podelį kavos pripylė dažų. Dar, žinai, galėtų padaryti tą šonę irgi, žinai, bamsduks, kur galėtų kavikę daužyti, konkrečiai, žinai. Girdi, o kaip tu įsivaizduoji, kas dar, koks, pavyzdžiui, absurdas, kokį galėtum dabar pasvajoti, dar galėtų būti su tatuiruočių mašinėlėm? Kas dar, nes koilai, rotariai, penai, kas toliau? Kas toliau? Šiai dienai mes turim tokiai dabar labai įdomiai, daug kas pradėjo darytas, ne pačias mašinėlės, o pradėjo daryti vėl, mes grįžtam atgal į tą senąją power supplies, nu tą maitinimo bloką. Dabar vienas tokį labai įdomų sukūrė, kur gali belę kokią mašinėlę perdaryti, jinai tau dirbs kaip koilai, net ir rotarė. Ten biškai kitokia sistema, aš ten dar iš tikrųjų neįsigilinau, žinai, tai įsivaizduok, ten tau net nereikia, ta mašinėlė beveik net nepasijungia prie nieko. Ten kaip būtų wireless, ten kažkokį šuduką prie tos mašinėlės, kaip magnetukas prisideda. Čia kaip pizda mašinas. Nu tai... Mano. Ir žinai, o kas toliau, tai nežinau, nes dabar kažkaip tai yra tarp tų mašinėlių, tai sakau, tie penai. Bet dabar jau penas išvystytas, ne? Vamzdys, sukištas direct drive'as vadinamas, nes labai mažai kas daro kažką kitokio. Nu, neskaitant ten šitokio ink machines, tai ten, sakau, ten Tony Stark koja įkišta į vidų, žinai. Bet kas dabar su penais vyksta, tai visi bando kuo didesnį ekraną įkišti, kad, žinai, sakau, iPhone'ą, kad ten spalvų būtų, o kam tą daro, ne tau. Sakau, gal tau bus patiks, kai tu matysi ten tokio didžio skaičių, žinai, kaip būdavo tie... Ant scenarijos reiktų? Ant scenarijos, žinai, prie pat laiką ir nematai, žinai. Kiek dabar žmonių tu žiūri į tuos voltus, ar ten kažkas sukūrė su hercais, nu aš nesuprantu, kas čia jums. Aš net vieną pasijungiu voltą. Taip, aš žinau, kiek yra viskas, pas mane nuo 6,5 iki 7 aš daugiau nekeliu, bet brangiai elektra. Paviški suki, žinai. Tai dabar toks ir yra absurdas. Kam tas reikalingas toks ekranas? Kam tau tą apkrauti informaciją, tą ekraniukę, kai ten išėjo, kuris ant Critical buvo pirmas power supplieris, kuris galėjai sureguliuoti, kad minutė ir kiek tavo kaina, įsivaizduok. Ir dabar šiai dienai, kai kas dirba, įsivaizduok, pasižiūrėjo į tą power supply 9 valandas, 280 $. Kaip taksometrą. Tai va, sakau, aš taip nematęs, čia taip yra. Taip, ant Critical power supply. Ir dabar tas grįžk atgal, žinai, aišku, Critical buvo, dabar Critical irgi yra parduota kompanija kiniečiam, jie tenais pradėjo ir tos penus daryti, ir ten ten batarejkos tos viso, žinai, nesgi jie buvo tik tai supplieriai, jie buvo independent šitagi, family business Amerikoje, bet jie pardavė kiniečiam, tai jie ten pradėjo kitokį, žinai, bet sakau, nu kam ta informacija ten ekrane?
Kam tau kiek tų valandų tatuiruosi, kam tau kiek tam tų hercų, nes tu čia dieną tie meistrai, sakau, tie jauni nieko, jie nesupranta. Nekreipsi dėmesį, Nekreipsi, jisai užsijungia, parabrėdžia. Straukas, kas tas straukas? Straukas labai būtinai, nes turi būti 5 metrai, atsiminkit, 5 metrai mažiausiai, nes kaip turi, tai turi. Nes kitaip, džek, nes... Arba daugiau nei 6 Ne, tai bala, žiūrėk. Per delną, Jeigu kas seka tą visą, nes buvo 3,5, visiems lipo. Taip. 3,5 buvo perfekt, standartas. Ne, yra mažai, reikia 6 dabar. Dabar yra vieną tokį turimą anglą, karočiai, jis daro ten tos savo penus, ten įdomus, tie penai, sukišo pusę koilo mašinėlės į vidų, ten tokį transformerį padarė, nu ten kažkokią tai, nežinau, ten ne mašinėlė, bet ten įdomus toks mechanizmas, žinai, tai jis toks vienas iš anglų yra toks, kuris bando kažką naujo, žinai. Kam tau tie 6 milimetrai? Tai žinai, kaip išlenda? Karvės tatuiruosi, ne? Taigi čia daits yra, matai, problema yra ta, kad kažkoks amerikiečių, tas tradicinių Mike Chamber, man atrodo, ar kaip jis yra, nu ten labai populiarus, Bergkreko tada šitiegi, jie yra tokie meistrai, jie diktuoja madas oldschooleriam. Jeigu pasakė 7 mylai straukas yra kalo perfektum ir tada visi norės iš tavę 7 mylų. 7 mylų aš esu buvau padaręs su 6, tai ten tiek adatos išlenda, kad aš ten galėčiau kapoti jau. Ten adata nespėja sulysti atgal, žinai, nu ten sakau, tai va čia va vieni iš tų tokių absurdų, kam tos tie penas su 5 mylais, kai jisai nekala tai. Motoriukus, kokius mes naudojam, tu jeigu custom nedarai, jeigu tu perki iš to marketo, jisai nestuma tokių šitųgi, žinai. Bet mes bandomgi padaryti tam, kad tik tais sakau, kaip marketingą, žinai. Ir dabar aš, kaip sakau, kai darysiu šitągi savo peną, tai tikrai arba padarysiu laikiklį, kad telefoną tikrai įsidės. Nes kitaip nepaeis. Dar turiu vieną klausimėlį ir manau uždarysim. Žodžiu, tu dabar vis tiek bendrauji su viskiais supplieris, visokių matęs esi ir bendravęs. Ar esi subifinęs, ar esi davęs pastabą, kad hebra tiesiog gal iš gerų sumetimų, žinai, kad tipo davai hebra, gal čia biškai, gal taip pasidarykit, žinai, ir bus jums tipo geriau ar kažką ir įsitraukęs į bifą. O jie, labai. Labai. Žinai, aš dar šitoj didelėj saloje esu migrantas. Buvo toks metas, kada aš buvau top pirmoje vietoje kaip mašinėlių gamintojas. Ir iki šiol gal yra, nes buvo ten toks bahuriukas vienas ir mes ten bandėm kartu, kaip ir jisai irgi turėjo ten savo liniją, dabar jisai ten, man atrodo, po to bifo ir dingo, nes jam ten širdis skaudėjo. Nežinau. Ir jo, ne pirmą, ne vieną ir ne 2 kartus, žinai, bet tiesiog, žinai, mes visi, mums nepatinka kritika. Taip. Tu ten net ir tavo mama pasakė, kad, karočią, tu nusiplauktas kojas, tu neini jų daryti. Už vėliau. Nu, bet, žinai, čia kaip mano toks paprastas pavyzdys, žinai, čia buvo su vienu tokiu anglu, žinai, ir paskiau man taip nesisekt pradėjo. Eik tu. Tai būtų, kai, žinai, tu pats tą bifą užvirėjai, nes tai buvo, bifas iš tikrųjų vyksta kiekvieną mielą dieną tarp independent tų supplierių. Nes mes, kaip ir sakau, bandom vienas kitam įkąsti. Tu darai čia tą, čia tu nukopijavai mane, tas kopijavimas, tai čia, jeigu tu aš nukopijavau tavo darbą ir padariau geriau, tai reiškia vienus žingsnius aš į priekį. Ir viskas. Ir viskas, ką, ačiū tau labai, kad atėjai, labai buvo smagu, įdomu paklausyti gerų minčių. Jo. Super, ačiū. Super. O kaip tu išgalvoji, kad, pavyzdžiui, reikia padaryti 1,5 springo? Kaip tau daeina? Sėdi rūkai. Tu čia ant rūgšties kažkaip? Šūnį pamyščiau nėra kur. Ne, žinai, šitas mašinėlė, kai tu kuri ne palei save, tu kuri palei klientą. Klientas sako, man nusinti tam klientui mašinėlę ir sako, jisai tau, man jinai yra biškai per stipri. Ir tu tada pradedi, tu žinai, iš kur stiprumas pareina.
Ir tada tu galvoji, tada reikia pakeisti springai, nes yra jų storiai, tas pats kaip ir ant koilų, yra 18-iniai, yra 20-iniai, ir tada tu žinai galvoji, blemba, jeigu yra 18, yra jau dar per sunku, tai reiškia dėsi 16. Tai taip, žinai, tada žiūri, kad 16 yra tas vadinamas GIF yra per soft, tada tu galvoji, 2 uždėjai yra jau per kietą, tai jeigu uždėsi pusę dar to, jau turėsi kitokį balansą. Ir karpaisi pabiškį. Milimetrą po milimetrų, kol atrandi tą gepą, kuris yra jau tas perfekt. Tada, žinai, žiūri, kad kažkas sako, aš noriu kirvio, kuris, kaip va čia va yra, žinai, ir žiūri, kad su vienu yra per mažai, jau tada didėja 18-inį, tada sakai, kad yra, žiūri, kad, okei, bet tu norėtum, man asmeniškai norėtų daugiau, tada uždėdė 2, gali ir aš 3 uždėti. Tada uždėjau 3, atsimenu, nusinčiu, nesakau, čia jau yra jau per stipriai. Paskui, žinai, kiti nori tos mašinėlės, kad jinai būtų, kaip mažom atom. Tai 3, ten 5, žinai, ir šita jau sistema nebetinkama. Tada aš turiu perkeisti šitos 2,5 springo dėti čia ir čia vieną springą. Pakeičiau taip, žiūriu, gerai, pasibandžiau, žinai, ten to su mažykėm, žinai, įsiunčiu, sako, blemba, man trūksta to softo, žinai. Tai ką, paėmė tą patį springą, tik tai pakeitė springo tą dydį, nes yra 16, 18, 20, yra 22, bet tenais jau, aš vadinu skardą, ten jau nebesilanksto jinai, žinai. Ir ką? Dabar turiu padaręs taip, kad į kiekvieną mašinėlę sudedu visus springus, kad man sumažint pačio darbą, kad man nesiuntinėtų atgal. Ir tu turiu padaręs tokį papiriuką ir ten gali patsai pasikeisti. Tai žodžiu, tatuiruočių meistras, kuris perka tavo mašinėlės, tai jis jau žino, kad perka tavo mašinėlę ir jis yra pasiruošęs tam, kad jam reikės keitinėtis, ne? Springus kažkaip, čia matai, tai tame esmė, kad yra, aš turiu padaręs, kaip tu gali manęs paprašyti, aš tau jau sutiuninu. Tu pasakai, man nori kartridžam, aš tau ją padarysiu kartridžam. Ir tu norėsi naudoti šitiemgi standartiniam adatom, tu jau nebegalėsi, nes tau truks detalių. Tai aš paėmiau, kad man sulengvint darbą patį, aš sudedu visas detalikės, jeigu tu norėsi tą pasidaryti, tau bus pačiam įdomu. Jo, tai va aš ką ir sakau, kad meistras turėtų būti suinteresuotas, tai čia yra, dėl to ir sakau, šitą mašinėlę padariau su kokiom 6 šitomgi options, žinai, kad tu pasirinkimo daug su ją, tu gali su ją susibildinti, žinai, kaip būtų kaip Lego pasiemi ir susibildinai, kad tu nori, žinai. Ir man pradžioj būdavo siunčia atgal, moka pinigus, žinai, aš moku pinigus siuntimas ir gaunasi, kad tu ten pusę mėnesio, dar kokią ar 2 mėnesius lauki vėl gal mašinėlę, žinai, kad gal, tai aš paprastinau, sudedu visas detalės, padariau šitągi, turiu aš ten tokių video pridarę, žinai, jeigu kažkam reikia, nusiunčiu, nesigavo, tai jau nebe mano problema, kad tu supisai mašinėlę, nes garantija nebegalioja. Nes išardėjai. Nes tu išardėjai, bet čia, žinai, tu jau pats pasirinki savo šitągi, žinai, bet jeigu tu teisingai viską padarėjai ir tenais nieko neišlaužiai, nieko tenais nenusuki, nes čia yra varžtukai, mažiukai ir būna kai kurie persuka ir tą varžčiuką aš jau nebeištrauksiu, žinai, ir jeigu niekas nebelaiko, tai jau ne mano problema, aš tau nepakeisiu tos detalės. Bet aišku, aš geros širdelės, tai atsiūs atgal, aš tau pakeisiu detalę ir tada tau sako net ačiū nepasako. Blema, čia šlikščiai. Va čia yra šlikščiausias dalykas, žinai, tu atrodo, tu bandai tą padaryti tą full servisą, kad tik tai būtų geriau tam žmogui, žinai, ir jisai tau net nei labas, nei ten, su anglais yra kitaip, jie tau kokį 10-20 svarų į tą pačią dėžutę įdeda, kad, nesiunčia, bet tiesiog, žinai, kad būtų. Tai čia toksai, žinai, kaip ir reward, žinai, tam pačiam, bet su amerikiečiais, su tais europiečiais, taigi ten iš vis ten, Jėzu, dar tu turi damokėti. Kad siunti servisų ir jisai sako, kad tu man turėsi atsiųsti tuo pačiu full servisu, kokį jisai pirko pirmą dieną, kur 35 svarai kainuoja. Aišku, aš siunčiu pačiu pigiausiu, nes tu man jau, tu man tai nemokėjai tų pinigų, žinai, kad, už tą siuntimą. Tai va, sakau, čia turi pasižaisti su jau. Čia tikrai turi pažaisdai. O Evo išėjo pavadinimas jos, tai dabar čia yra Evo R8. Buvo pirma D12. Čia iš vis buvo iš dainos. Sėdėjau tą dieną, dariausi dizainą, sakau, bus D12. Ir tai buvo paėjus. Žinai, bet aš ją, kaip sakoma, diskontinuojant ir daugiau nebedariau, aš perėjau į kitos ir išėjo Evo. O Evo reiškia I want one, but never did. Man tiek daug žmonių parašo, aš noriu vienos, bet niekada neperka. Ir aš sakau,
Evo. Gerai. Ir taip išėjo, dabar jau šitos yra, jeigu dėčiau numerius, yra 800, kažkas tarp 8-900 čia numeriukai, jeigu numeriukai būtų tarp šitų, žinai. Tai čia sakau, 6 yra tas modelis jų. O yra kažkam adresuotas pavadinimas mašinėlis? Tipo kažkokia irgi mintis, kaip čia yra mintis, bet Ne, tai kažkam tam- konkrečiai, kažkaip savo tam yra- heitą ne. išliejant ant vardo. Ne, tai tam ir yra tas Evo, kad tu nori, bet tu nepirki. Tai kam tu rašai man, kad tu nori? Aš noriu vienos, žinai, I want one, but never did. Nu, tai va čia tas yra adresavimas tiem, kurie tu nori pirkti, bet aš nepirku. Čia jau kaip Kendrickas Lamaras su Dreiku, žinai. Jo. Čia aš bifinu, žinai. Ir tai va, čia būtų toks, tas ir išėjo, žinai, tas Evo ir visiems prilypo. Nu, nice, super, ačiū, O. labai įdomu. Prašom. Labai įdomu, tai I want one. That's it. Nu, tai va, super, Pala. super, geras. Kurią rinkės? Šitą. Te. Rimtai? Jo. Tau šitą tada liek. Dėk. Prašau. Ačiū labai. O man? Nežinau, Per bet... mane tu nevarai. Ne, per mane. Dievas. Daug. Eik, tu Šitą, sakau, čia yra žvėriai, žinai, bet jeigu norėsi kažkokių bus šitųgi... Pradėsit radiką daryti. Klausykit, bus, norėsi ten, reikės kažkokių detalių, ką rašyk man tiesiog... Jis tau jų neatsiūs, neperdėk. Jo, Parodyk, va, parodyk. norėjau sakyti. O čia šitą labiau šeidink. Kaip man dabar tada, aš to išsirinksiu. Dabar jau Aš turiu pirmumą. Jeigu tu norėtum Sorry, kartridžam, šita daugiau eina į kartridžus, jeigu pasibandyt kartridžą. Gerai. O šita daugiau yra, sakau, kirvis. Čia jau galėsi užsidėti, čia tik tai... Tau patinka skust. Seniai, tu esi pakė. Šito labai dabar, kai yra priviršas, nebepriviršinėk, nes tai yra aliuminis ir kada metalas tu gali prasisūkti, žinai. Su šita, kaip ir sakau, čia biškai tas bunny, tas pats, žinai, kai atsuksi, kad labai, nu, čia gali pamest, bet tiesiog, kai grįž atgal vis tiek, žinai, tai to irgi neužspaus taip, kad paskiau tu persuksi ir paskiau tu turėsi tokią didelę problemą. Nu, aš dirbęs, žinai, su koilais, tai man tikrai... Paskiau čia nais, suprantu, kad nereikia dabar tas, persukt. kai yra tasai šitas vils, ne, kaip sakoma, čia yra varžtukas. Jeigu jisai tau pradėtų sukinėtis dirbant, tu jį gali prispausti, bet irgi ne per daug, nes tai yra sriegis, o ten yra gumikė. Ir kada jeigu per daug prispaustum, sugadintum tą sriegį ir tada iš vis nedaug. Tada būtų taip, kad tau reikėtų čia replių, žinai. Tai va. Prašau. Tai gerai, tai aš tada ačiū tau labai, nuostabu, fantastika. Gavom dovanų. Tai aš užsakysiu tada iš tavęs. Jeigu šitą, ką sakau, jeigu tau reikės, gripą. jeigu reikės kažkokių tais info ar ten detalių, mincantai, sakau, duok žinoti ir galėsiu tikrai. Tai pirmas dalykas, ką aš užsakysiu, tai gripą. Gripsas, sakau, gripsas dar su juo dirbu. Žiauriai patenkintas, blemba, seniai, čia yra nuostabu. Kosmosauskas. Nuostabu, wow. Geras. Nu, esu labai laimingas, tikrai. Tai žinai, į Angliją atvažiuoji, taigi čia kaip pinigai. Ateini mašinkas, kava, nežiūrėjau. Mašinkas kava, Ką einam parūkyti, ne? Viskas. Done. Dan. Thank you.